Nu tai ir sveiki visi krepšinio aistruoliai, mes pradedam dar vieną Basket News draftų podcastą, tik tai, kad mūsų sudėtis šiandien yra išskirtinė. Karolis Tiškevičius, Jonas Miklovas, Jonas Lekšas, du pastarieji yra iš studijos Kaune, aš sėdžiu Taline, nuo mūsų pašnekovas, aš net nežinau, įtarčiau, kad galėtų sėdėti kažkur tai Vilniuje, bet jis ne pašnekovas, jis yra šiandien draftų vienas iš dalyvių, Martynas Jonas Gecevičius. Sveiki, Martynai. Labas. O kur sėdi? Sveiki. Kur sėdi? Aš sėdžiu pas namie. Kadangi išvarėt iš Rusijos, išvarėt, tai sėdžiu virtuvėje. Bet dabar gerai, Martynas nebestringa, viskas tvarkingai atrodo. Martynai, žinai, aš prieš pat draftus dar pagalvojau, o tu stebėdavai, ką mes čia išdarinėjom anksčiau draftuose? Esu matęs, esu. Kažkiek, nu, dažnai visko tikrai nesu matęs, o paskui mano draugas Labutskas Arnas paskui sugalvojo, vien dėl to, kad pažiūrėjo jūs, mes paskui darydom su man, aš, mano brolis ir jisai darydom irgi kažką panašaus ir galvodom, ką draftuoti ir su kuo daryti ir darėm čia kelis kartus ir paskui nedėjom Instagramo balsavimą ir žiūrėjom, kas geriau išsidraftuos ir išsirinks komandos, tai ai, kažką tiksliai panašaus esam darę. Jo, pamenu, kas laimėjo jūsų draftus? Tai mes taip ir, mes matai, pradžiu darėm vieną klaidą, nes pasakėm, kur kieno komanda. Tai aš, o aš kad dedu į savo Instagramą, nes turiu daugiau sekėjų, tai automatiškai aš laik tos laimėjau ten tos pirmus tris kartus, o paskui, kai sugalvom to nebedaryti, tai tada atsirado ir konkurencija, ir baigiam dabar nedarymį už savaitę, tai Arnas turėjo daugiausiai pergų, man atrodo, trys, aš dvi ir mano brolis vieną, jeigu mes darėm šešis kartus, o iš viso devynis, man atrodo, dar aštuonis. O geras, tai tu patyrėsi jau. Kiek turi sekėjų Instagram'e? Aš 4,5 tūkstančio, man atrodo, kažkas tokio. Okay. Nu ką, tai nežinau, šiandieną mes darom draftus Eurolyga 2010-2016 metai, paėmėm ne 5 metų, o 6 imti dėl to, kad imam viską iki modernios Eurolygos pradžios, kurią mes dar kartais vadinam Šarūno Jasikevičiaus era, kalbant apie Kauno Žalgirio komandą. Tai labai įdomi iš tikrųjų Eurolyga nuo 10 iki 16 metų yra iš ko rinktis visose pozicijose, jeigu mes anksčiau ten kažkaip vis verkdavom dėl vienos ar kitos pozicijos, kur ten aiškus lyderis, tai dabar turbūt sutiksit, nežinau, kolegos, ar ne, nėra tokių super aiškių lyderių, super aiškių pirmų šaukimų, kaip galbūt ankstesniuose draftuose, kaip jums atrodo? Aš tai turiu savo favoritą, kad pirmo numerį, jeigu reikėtų, jeigu gaučiu tą pirmą šaukimą, tai aš turiu labai aišku pirmą šaukimą, tai pažiūrėsim. Nu, ekpe judo tau dar reikės kažkaip paimti, dar tą pirmą šaukimą reikės iškovoti, seniai. Aš jau irgi, aš kalbėjau su Lekšu, vat irgi prieš podcastą, aš sakiau, kad irgi, aš tokį dieną ryškaus, gal tokį vieną truputėlį ryškesnį, negu visus kitus irgi turiu. Bus įdomu pažiūrėti, ar čia tą patį žmogų Lekšas turi omeny. Bet šiaip tikrai labai daug tokių solidžių pasirinkimų turbūt pirmais keliais galima pasirinkti. Šiaip kuo šitį draftai dar yra ypatingi, kad Gecevičius yra šito laikotarpio Eurolygos krepšininkas. Martinai, jeigu aš gerai sužiūrėjau, labai staigiai, tai permečiau, bet 4 metus žaidėjai tame laikotarpyje Eurolygoje, ne? Du metus ryte, du metus Oli. Taip. Tai tau turbūt kitoks šitas draftinimas yra, nes prieš didžiąją dalį šitų žaidėjų, kuriuos mes rinksimės, tu esi žaidęs, tai bus labai įdomu išgirsti tavo įžvalgas. Jo, prieš didžiąją dalį esu žaidęs, bet žinai, tai buvo labai, labai seniai ir kartais atrodo, kad persiniai ir ne viską atsimini, bet kai dabar pravečiau žaidėjų sąrašas, kurie žaidė tuo metu ir komandos, kurios žaidė, tai taip, prieš didžiąją dalį esu žaidęs arba bent jau matęs iš arti, tai jo, tu daugumą tų žaidėjų žinai, bet čia kai jie visi surašyti į vieną lapą, labai sunku būtų išsirinkti, sakau, jūs turi gal tą favoritą pirmą, gal ir aš turėčiau ką pirmą rinkčiausi, bet tas pirmas čia nemanau, kad yra labai, sakykime, man tiek ryškus, kad gali visus draftus ir nulemti. O vadovausiasi charakterio klausimas šitam drafte? Kreipsi dėmesį? Aš turiu savo specifiką, kai mes darydom tos draftus su broliu ir draugu, tai stengdavusi rinktis tai, kas man tikrai patinka ir patinka stilius, netgi nebūtinai statistika, nebūtinai statistika per 40 minučių ar dar kažkas, tai ar taškai, o dėl to, kas man pačiam patinka, kas paliko didelį įspūdį, gal kai žaidžiau, kai nežaidžiau, kai žiūri per televizorių ar panašiai, tai man yra tokių kitokių kriterijų ir galų gale, kai kuriuos aš jas pažįstu asmeniškai, tai išsirinkti irgi yra, kai darydom, atrodo, kad lengva, pirmus du šaukimus padarai lengvai, o paskui jau pradedi strikt ir žiūri, kas labiausiai patinka ir tinka.
Nu, man jau labai įdomu, nes turbūt, kad bus visai kitokia šitų draftų spalva. Pirmiausiai, ne 3, o 4 komandos bus sukomplektuotos ir vienas iš komplektuotojų yra būtent šito laikotarpio žaidėjas, kurį teoriškai ir net neteoriškai mes galime draftinti šitam mūsų komandų būryje. Tai nežinau, vyrukai, turbūt viskas, ką mums reikia padaryti, tai išsiaiškinti, kuris pirmas, kuris ketvirtas šaukimai. O prieš tai dar žiūrovams primenu, kad mes išsirinksime po 12 krepšininkų. Pradžioj kiekvienas turės pirmą, antrą, trečią, ketvirtą šaukimą, tada dabar jau ketvirtas šaukimas turės ir penktąjį šaukimą. Ir apsisukus ratui mes grįšime prie įprastos tvarkos. Rinksimės trenerius pačioj pabaigoje. Turbūt su Gecevičium dar įdomiau tai bus, ne, vyrai? Jo, aš apie tai nepagalvojau, kažkaip šį kartą pamiršau, bet jo, galėsim pasirinkti, aišku. Va, apribojimų neturim jokių šiandieną, nei komandų limito, nei amžiaus limito, nei tautybės limito nėra. Žodžiu, laišau prasideda ir pereikim prie jūreiviškai 1, 2, 3. Gerai? Pradedam. Pradedam. Lekčiai tavo žaisti. Mes šią metą. Pamarskomų 1, 2, 3. Ja, Martinė, tu dalyvau šitame? Ne. Sudalyvau. Reikia. Sudalyvau. Važiuo. Pamarskomų 1, 2, 3. Karuselėtis. Tarnoja su kampa, Mars komu, raz, dva, tri. O, papapapapapa. Pa. Mes su Karoliu. Dėl pirmo. Mes dėl pirmo, jo. Mars komu, 1, 2, 3. Aš pirmą šaukiu. Tavo pirmas, mano antras, jūs dėl trečio sumeta dar. Jo. Mars komu, 1, 2, 3. Bim, bim, tai aš trečias. Gerai. Gerai, tai mano pirmas šaukimas, gal dar vienas toks dalykas, Martinai, nežinau, kaip su draugai žaisdavot, mes, kadangi tiesiogiai čia mus stebi ir paskui įrašą žmonės žiūri, kad jiem įdomiau stebėti, esam apsibrėžę, kad šaukimui 30 sekundžių, kad labai neužtrukti. Tai mano pirmas šaukimas, aš rinkausi iš dviejų krepšininkų, iki galo nebuvau dar tvirtai nusprendęs, kurį imsiu, tai dabar tiesiog imu tą, link kurio labiau mano širdis suka, aš imu į žaidėją Dimitrį Diamantidį. Mano komandos bus atako organizatorius, imu jį iš 10-11 sezono. 11 metais Panathinaikos tapo Eurolygos čempionais, Dimitris Diamantidis buvo Eurolygos ir sezono, ir finalo ketverto MVP, Eurolygos asistų lyderis, geriausias gynybos asas, 13 taškų, 6 asistai, 2 stylai, 4 atkovoti kamuoliai, 19 naudingumo balų ir dvimetrinis mobilus, puikiai kamuolį valdantis, gerai pataikantis krepšininkas. Žodžiu, krepšinio genijus, Dimitris Diamantidis. Jo, jis tą sezoną sužaidė karjeros sezoną geriausių skaičiai, statistiškai titulas, tai pas manis jis buvo antras pasirinkimų sąraše. Tai dabar mes tik neįsiaiškinom, okei, Lekšas antras šaukimas, o trečias kas? Ar... Aš trečias, tada Martynas turi ketvirtą, penktą, tada aš turiu šeštą, Karolis septintą, Jonas aštuntą, ir jo paskui normaliai važiuojam. Jonelį tik rašykis šiandieno komandas, nes aš neturiu tušinukų ir lapų. Ja, prašausiu. Gerai, judam toliau, ne? Taip, pasimti Ekpe Judo. Ekpe Judo neėmu, pas manis įžemiau, negu tu galvoji, pasirenkuosi aš 11-12 sezono CSKA lyderį, aplink kurį galima kliuoti visą komandą. Man pas mane visiškai aiškus, jisai favoritas numeris vienas, Andrejus Kirilenko. 14,1 taško, 60% 2 taškių, pataikymas 43 taškių, 7,5 kamulio, kvoto po 2 blokus, pusantro perimto kamulio, 24 naudingumo balų vidurkį, Eurolygos MVP, finalas pažymėtas Martino Gecevičiaus komandos pergalė, bet šiaip sezonas įspūdingas, tai Kirilenko pas mane turbūt bus trečių numerių, kaip žaidė ir Jono Kazlausko treniruojama komanda su aukštu 5, 2 metrai 6 ūgis. Jo, čia ta žaidėjas, apie kurį ir aš, jeigu vat, reikėtų turbūt tokį išskirti pirmą šaukimą, man jis irgi turbūt toksai truputėlį aukščiau visų kitų. Vien dėl to, kad jisai realiai atvyko, čia buvo lokauto sezonas, ar ne, ir jisai tiesiog atvyko būdamas NBA žaidėjas ir jisai išbuvo visą sezoną ir po to sezono jisai vėl grįžo į NBA dar kelis metus pažaisti. Tai realiai jisai būdamas NBA lygio žaidėjas dar spėjo pažaisti Eurolygo ir tikrai įspūdingas žaidėjas abiejose aikštelės pusėse. Turbūt geriausiai besiginantis visų laikų Eurolygos krepšininkas. Galima, Martynai, taip sakyti? Na, vienas tikrai iš tų tikrai įspūdingų duomenų ir su įspūdingu IQ ne tik polime, bet ir gynybui. Taip, tiesiog ir blokuodavo, ir perimdavo, ir manau, kad vienas tikrai geresnių visų laikų gynėjų, sakykime, gynybos specialistų Eurolygoje.
Bet vienas faktas vis dėlto ne jo naudai, tiksliau du, abu pralaimėti finalo ketvirtą, jis neiškovojo Eurolygos čempiono titulą. Tai tas tiesa, bet netima vis tiek dėl to, ką darydavo aikštelį. Nu, bet žiūrėk, Kirilenka pralošė, abu finalus Gecevičius abu laimėjo, tai kuris čia, man atrodo, viskas aišku. Taip, kuris geresnis žaidėjas, ne? Čia, man net keista, kad mes iš visų apie tai diskutuojam. Taip. Važiuojam. Gerai, tai tada aš savo pirmuoju šaukimu ir trečiuoju apskritai renkuosi irgi CSKA žaidėja, tik iš truputėlį vėlesnio laiko, 2015-16 sezono MVP, finalo ketvirtą MVP, Nando De Colo. Pirmas, antras numeris, aišku, bet kurio iš tų pozicijų, galbūt kol kas jisai kaip pas mane kaip pirmas būtų, bet žiūrėsim, ką dar pričiupsiu į gynėjo poziciją. Tais metais De Colo buvo to reto klubo 50-40-90 klubo narys, 2.52%, 3.46%, baudos 90 po 19 taškų, asistų po 5 asistus per rungtynės ir pagaliau CSKA ten po daugybės tų bandymų laimėti, pagaliau tais metais jie tapo čempionais. Šiandien dar kaip tik vat, pažiūrėjau prieš draftus tą finalą, ten neįtikėtinas finalas su Feneriu, kur pratesimą žaidė kažkas tokio ir De Colo su Teodosičium ten tą gynėjų liniją labai įspūdingai atrodė. De Colo mašina iš tikrųjų, PEM-KEM-DM klubas, man atrodo, šis sezonas buvo penktas iš eilės, kai pasiekė toks, ta prasme, čia neįlinis pasiekimas Eurolygoje labai retas, tai daro, jisai kiekvienam sezone tos skaičius kartoja, ir atrodo, kad kai atėjo rungtynių pabaiga ir De Colo duodi kamuolį, tai išprovokuoja tą pražangą, kas man irgi labai daro įspūdį, jo tas paskutinių minučių žaidimas, tai realiai dabar pirmi trys žaidėjai ir išsirinkti, kurie buvo mano sąraše rašyti. Nu ką, Martynas turi du iš eilės šaltinius. Na, man nepalikot kito pasirinkimo, kaip pasirinkti savo buvusį komandos draugą, tai aš imu Vasilijus Panulį. Turbūt, aišku, dėl ko, nes visų pirma dėl to, kad palikot, o visų antrą, kad tikrai žmogus su neįliniu talentu, su neįlinio darbo etika ir titulai, ir MVP apdovanomai viską tą pasako apie jį iš to laikotarpio. Manau, ačiū, kodėl aš jį pasirenku. Geras komandos draugas, kaip komandžiokas yra Vasilijus Panulis. Jo, kas buvo tikrai, kad aš buvau tikrai nustebęs, kad vis tiek vaikščiu daug mitų apie žaidėjus ir girdėjau ir prieš važiuodamas, kad vis tiek visi sako, kad tie, kurie daugiausiai uždirba, tie daugiausiai arogantiškai elgiasi ir panašiai, kas yra netgi Lietuvoje. Sakykime, nu, pas mus tikrai tas yra daugiau išreikšta, bet jisai tikrai nustebino, tikrai kviesdavosi į svečius ir jaunų žaidėjus ir bendraudavo ir nebūdavo tikrai tenai, kaip mes sakom, Lietuvai pasikėlęs, o dirbdavo savo darbą ir tikrai buvo geras komandos draugas ir geras kapitonas. Tai pakovodavo ir už Hebrą ir padėdavo, kai reikia. Dar apie tą neįlinę darbo etiką irgi čia yra tekę girdėti, kad žmonės kalba apie jį, kad jisai daug dirbantis, gal kažkokių pavyzdžių irgi turi, kuom jisai Aš, man tai turbūt didžiausias pavyzdys, kad, sakykime, kad jisai dirbė, jo viršutinio kūno dalis buvo nerealiai stipriai, ta prasme, kai teko pirmų treniruočių žaisti vienas prieš vieną prieš jį ir šiaip jis atrodo toksai pakankamai mažiukas, iš tikrųjų ir neįspūdingai ten sudėtas, o kai būdavo, bandai praeiti prasivežti ir jisai tiesiog sukrinė tave nustumė ir tu nieko negali realiai padaryti, tai buvo tikrai toksai šokas, bet paskui, kai pamačiau, kaip jisai dirba, štanginiai prieš varžybos, po varžybų dienas ir kaip jisai dirba su fizinio rengimo treneriu, tada tapo viskas aišku, kodėl taip yra ir kodėl jis toks stiprus, tas pats, kodėl jisai įsiveržys į baudos aikštelę sugeba atsitrenkti, sakykime, į 2 metrų 10 centimetrų aukščio centrą ir įmės dvitaškį su pražanga, tai būdamas pats mažesnis, sakykime, tai vien dėl to, kad buvo fiziškai tikrai stiprus. Dar viena jo išskirtinė savybė, tai turbūt yra svarbiausių minučių geriausias krepšininkas, mes kažkada diskutavom apie tai, kas imtų kamuolį ir tvirčiausiai jį laikytų svarbiausių rungtynių minutėmis, tai Vasilijus Panulis šitos rinkos lyderis turbūt. Taip, aš manau, kad vis tiek tų metimų primetės daug, aišku, vieno nemetė metimų, kurį turbūt būtų metęs, jeigu būtų galėjęs, bet padavė įspūdingą perdavimą ir tai daug ką parodo, kad nenorėjo būti, sakykime, nenorėjo pats išbaiginėti, o pamatė laisvą komandos draugą ir to pasitikėjo. Tai turbūt daug ką parodo ir apie koks komandos draugas jisai buvo. Tai gal pakvieskim dabar ir komandos draugą, Georgijus Printezis, antras šaukimas? Tai aš, man atrodo, jūs man paliksite, aš vėliau jį pašauksiu. Okay. Nes matau, kad čia pagal žaidėjų sąrašą, tai manau, kad jūs dar čia
Matai, su jumis pirmą kartą žaidžiu, tai nežinau, broli, tai jau buvo ir draugą plius minus išanalizavę, žinau, ką patinka, kas nepatinka, tai su jumis biškai sunkiau. Ir pagal tą sąrašą visą, tai... Gerai, aš turbūt imu, kas mano galva, buvo tikrai stiprų žaidėjas to laikotarpiu, tai aš imu Kauno Žalgirio ir fanams nepatiks, bet aš imu Rudy Fernandes. Geras. Man, sakykim, nėra jis iš tų žaidėjų, kuris labai, labai darytų, sakykim, mano charakteris gal kažkiek ne prie širdies, bet kaip žaidėjas tikrai turi atiduot pagarbą ir tikrai turėjo puikių sezonų Madride ir tikrai žaidė gerą krepšinį ir vis dar žaidžia tas, sakykim, gerą krepšinį, tai aš imu Rudy Fernandes. Įdomu, bet šiaip galvoju, kad Rudy nebūtų dar pakviestas iki kito Gecevičiaus šaukimo. Nu, matai, tai aš kadangi nežinau, tai aš apsidraudžiu pasiemu iš karto. Pas mane Rudis šiaip tarp lengvųjų kraštų, jis antrų numerį po Kirilenkos buvo įrašytas, nes tikrai prieš tas nugaras problemas, tai įspūdingas žaidėjas Eurolygoje buvo ir dabar jis tą lygį palaiko, bet tuomet dar buvo ne tik, dabar dauguma remiasi tritaškiais metimais, tuomet ir prasiveržimas, šuolis buvo, tai tikrai geras pasirinkimas. Ok, gerai, grįžtam prie Lekšo. Ne, dabar mano, jo, dabar mano tas... Čia turbūt man padarė didžiulį įtaką tos rungtynės, kurią žiūrėjau ir iš tikrųjų aš turėjau tokią mintį, kad jeigu bus galimybė suformuoti tokią gynėjų liniją, tai aš ją ir suformuosiu, tai aš kaip ir realiam gyvenime, taip ir šitam drafte šalia Dekolo statau Milošą Teodosičių ir mano tokia gynėjų linija bus. Aš jau anksčiau esu minėjęs, kad šiaip nebūdavau toks didžiulis Teodosičiaus žaidimo fanas, nes kartais atrodydavo, kad jisai pernelyg ant savęs tą paklodę bandydavo traukti. Bet tais metais Sky tikrai neblogai atrodė, ką neblogai solidžiai, žiauriai solidžiai atrodė. Ir jeigu neklistu, tais pačiais metais jisai lygiai taip su Dekolo pateko pirmą simbolinę komandą, nors absoliučiai visus metus startuodavo nuo atsarginių suolo, bet kildamas po 16 taškų mesdavo po beveik 6 asistus. Tritaškiai, aukštam procentai, 43%. Na, ta gynėjų linija tikrai buvo kažkas tokio įspūdingo, o jo aikštės matymas tai iš vis niekam nekelia klausimų. Tai vienas turbūt tų didžiausių tokių aikštelės magų Eurolygos paskutinius 10-20 metų. Iš to, aš mėgėjau iš to sezono, kai jis laimėjo Eurolygą, ne? Jo. Aš prie savęs kaip tik prie Teodosičiaus pasižymėjau, kad kai kalbam apie tai, kad jis pasinė minutėm nemoka lošti ir panašiai, tai tas finalas tai parodė visai kitą vedę, 19-29 naudingumo balai, tai nėra Teodosičius visiškai tas žaidėjas, kuris pastoviai skandintų ir skandintų komandas. Ok. Gerai, mano pasirinkimas, tai Karolis siūlė ir įsiūlė, labai pas man jis ketvirtų numerį buvo įrašytas tarp renkamų žaidėjų, tai Ekpe Juda 15-16 sezono Fenerbahce. Ta sezoną jis dar nebuvo tas žvėris kaip metais po to, kai Fenerbahce laimėjo Eurolygą, bet ir tuomet įspūdinga irgi statistika, įspūdingas žaidėjas gynyboje, pirmiausia, su visais dengiamaisiais gali keistis 2,8 m, tą sezoną 15-16 jisai 12,6 taškas durkis, 77% baudos, 5 atkovoti kamuoliai, 2,3 bloko, tai šalia Kirilenkos tokie blokai, aš nežinau, ta prasme, manau, kad gynyba jau dabar rami turėtų būti 16 naudingumo balų, tai vidurio palėjo poziciją Ekpe keliauja. Mhm. Nu, manau, kad anksčiau ar vėliau, gal aš būčiau tobu kitų šaukimų įėmęs, tai dėl to tu labai teisingai padarė. Jau tai, kad aš įgimsiu, ne? Ne, aš matai, aš pasakė ketvirtųjų numerių, buvau tarp visų žaidėjų pasirašęs, tai bet kokį atvejį man pagal eilę, dabar jis paliktas, tai kaip tik ir gavosi, nes paimtas tiek Dekolo, tiek Demantidis. Gerai. Tvarkoj, tai aš tada kviečiuosi į savo komandą irgi vidurio polėje, nes... Manau, kad vyrukai netrukus stiprinsis aukštaugiais. Dabar aš turiu du šaukimus iš eilės, taip? Jo, aštuntas ir paskui pradėsim normaliai važiuoti, reiškia, vėl bus tavo pirmas. Gerai, tai gal tiesiog imu dabar, pasimsiu kitų šaukimų, nes jį netrukus ir turėsiu aukštaugį, bet kad būtų aukščiau pakviestas, aš imu į savo komandą lengvesnį krepšininką, tai pas mane komanda papildys lengvas krašto puolėjas ir... Bet didelių svarstymų aš vis dėlto imu Bojaną Bogdanovičių. Iš 12-13 sezono Fenerio
16 taškų, 5 išprovokuotos vidutiniškai, 1 procentas trajakai, 5-6 tritaškai per rungtynės išmetami. Per porą pozicijų galės pas mane žaisti mobilus, gerai besiginantis krepšininkas, tai Bojan Bogdanovič. Kokį prisimeni Bojaną Bogdanovičių? Ar čia teko žaisti ne kartą, ne? Ne, to jo, man vis laiką, man šiaip abu Bogdanovičiai buvo palikę tikrai gerą įspūdį, ta prasme, man tokie žaidėjai patinka, kurie yra aukšti ir kurie gali pataikyti, ta prasme, man vis laiką tokie žaidėjai imponavo ir jie turbūt būtų tokie, kokie aš įsivaizduoju, kad būdamas treneriu imčiau tokių žaidėjų, sakykime, savo komandą, kurie yra aukšti, gali žaisti per kelias pozicijas, gali varyti kamuolį, gali užcentruoti galų gale šiuolaikiniam krepšinį, kas yra svarbu prie visų išsikeitimų ir mismečių, taip kad man vis laik imponavo ir tikrai geras pasirinkimas. O šitas dabar mano pasirinkimas gal jūs šiek tiek nustebins, nežinau, gal ir ne, bet aš tiesą sakant nesu didelis šito žaidėjo gerbėjas. Bet mes labai daug prie šitą draftą pasikalbėjom su kolega Ryčiu Višniausku. Ir bekalbant, vis dėlto aš padariau išvadą, kad jeigu aš galėsiu jį pasimti, aš jį pasimsiu greitai ir staigiai ir ilgai nedelsdamas, nes tai pirmiausia yra puikus žmogus, puikus charakteris, tą rodo ir kad jis daug metų žaidžia toje pačioje komandoje. Tai yra puikus gynybos žmogus ir pagal ūgį niekada nepasakytum, kad tai vidurio polėjas, bet tai yra tikras tankas. Kailas Hainsas pas mane ateina į komandą. Ar nustebinau? Jo, nes mane palikai, galvau, kad man liks. Aš dabar savo kitų šaukimų jau galvau, kad imsiu centrą ir Hainsas buvo vienas iš tų trijų variantų, kurie pas mane buvo numatyti į šitą poziciją. Tai kažkiek palengvina į tą apsisprendimą. Iš kurių metų čia tokie formalumai? Nu, aš gal jį pasimsiu iš tų metų, kai Maskvos CSKA komanda laimėjo Eurolygą ir Kailas Hainsas žaidė puikų sezoną, 11 taškų, 5 atkovoti kamuoliai, blokas per rungtynės, perimtas kamuolys per rungtynės, bet kokie tai yra klijai, tai čia netaiškinti nereikia ir Eurolygos čempiono titulas tą sezoną tik tą įrodo. Tai Martynas du sezonus kartu praleidęs, Hainsas kokį įspūdį paliko tuomet? Man jisai, kiek aš žaidė su su Amerikon, tai jisai vienas iš tokių, kur aš vadinu jį vienu tyliausiu, kokį esu susitikęs Amerikonu, aš vadinu taip, amerikiečių, ta prasme, žmogaus darbo etika buvo pati aukščiausia, daužydavo, stumdydavo, nereaguodavo, sakykim, tikrai paliko patį didžiausią įspūdį kaip asmenybę ir geras komandos draugas ir tik tai geriausi žodžiai, ta prasme, vienas geresnių ir malonesnių žmonių, kokius sutikau per savo visą karjerą. Ta prasme, ir vienas geresnių žaidėjų, kas be ko. Jis realiai, man atrodo, net pakeitė Eurolygos tą visą braižą aukšto ūgių supratimą, nes nuo jo ateimo ir prasidėjo tas small ballas ir penktas numeris, kuomet viską keičia gynyboje, kaip pick and roll'u. Jo, žvėris. Gerai, mano šaukimas, tai man reikia žaidėjo paimti du žaidėjai. Iš tikrųjų, Teodosčius pas mane buvo trečias tarp žaidėjų, Diamantidis pirmas, tai aš renkuosi, kas liko Sergio Rodriguez'as 13-14 sezonas su Madrido Real pasiekė tuomet finalą, sapo sezoną, MVP 14 taškų vidurkis, 50% tritaškų pataikymas, 52-taškai, 91 baudas, irgi tas klubas, MKM 95 rezultatyvus perdavimai, 16 naudingumo balų, tai man patinka tokie žaidėjai, kuriems nebūtinai reikia ilgai turėti kamuolį, jisai gali tiek imtis iniciatyvos lemiamu metu, ką yra ne kartą įrodęs. Tai toks pasirinkimas būtų į žaidėjo poziciją. Gerai. Gerai, jeigu keliaujam toliau, tai aš sakiau, jau renkuosi iš centriukų. Ir Hainsas buvo vienas iš tų, kas buvo galvoj, kol Karolis jį pasiėmė. Kitas turbūt sąraše buvo irgi iš 15-16 metų sezono Fenerio centriukas Janas Veseli. Antras sezonas jam čia buvo po sugrįžimo į Europą. Pateko tais metais irgi į pirmą simbolinę komandą. Puikiai žinom, ar ne, jisai atletiškas, virš lanko žaidžia greitas, gynybui pakankamai, aišku, tragedija su baudom. Žiauri tragedija. 45%. Aš šitą pasižymėjau, kad ta prasme ir jis pas mane būtų daug aukščiau, bet jisai pas mane sąraše centrų nukrito iki 10 vietos dėl to baudų pataikymo.
Jonai, aš, man atrodo, tu įmi iš 15-16, ne? Iš 15. Kai Feneris lošė finale, tai tam finalo ketvirtį Veselis pataikė vieną baudos metimą iš 14. Jo, ten buvo visiškas dugnas jo, nes jisai po tų metų šiaip atsispyrė ir pradėjo kilti viršų, nes tekė net, aš esu įkalbinęs apie tą baudų pataikymą ir jisai tame interviu buvo minėjęs, kad sako, po to finalo ketvirto aš supratau, kad aš turiu kažką su savim daryti. Ir čia turbūt kaip ir su visais nepataikančiais žaidėjais esmė galvoja yra. Pirmiausia, tu galvoji turi nusiraminti, tai jisai kalbėjo, kad jam pirmiausia reikėjo tą ramybę surasti. Bet ir paskui, gerai. Dėdė Miklovai, nedurdinkit prašau žmonių. Jūs imat Janą Veselį, kuris baudų dar nepataikydavo ir nereikia čia pasakot apie tada, kai jis taip jis dabar pataiko jas visai neblogai. Nu. Ir dar nebuvo tuomet interviu Jonas paėmęs iš Veselio, dar Veselis taip, nebuvo susipratėjęs. Nereikia čia pasakot, koks jis vėliau pasidarė. Jūs ne tą vėliau imat. Klausykit, Karoli, kai jūsų Dimitris Diamantidis lys po krepšių ir gaus bloką nuo Jano Veselio, tai pakalbėsim tada. Jokių problemų, nes Kailas Gansas pastatys tokią užtvarą, kad jo, kad ohoho. Jo po ohoho. Aš kokį kitą žodį norėjai sakyti. Gerai, tai ką, toliau galiaut Martino trečias pasirinkimas. Tai aš irgi tada imu didelį žmogų, kuris tikrai žaidė porą metų tuo metu ir aš imu Nedą Kirsičių į centrą savo poziciją. Rinkausi tarp dviejų, bet man atrodo, kad jis tikrai neblogai tuo metu žaidė ir man tikrai imponavo ir puikiai žaisdavo nugarą ir iš to, kas liko, manau, kad jis man tikrai tiks. Tai dar buvo tie laikai, kai CSKA iš NBA susigražindavo už didelius pinigus normalius vidurio polėjus, o ne Kosta Pufos. Taip, tiesa, tas tiesa. Jau. Gerai. Nu ką, o dabar jau laiko ratas apsisuko, Nenadas Kirstičius grįžta į mūsų bent jau svajonių Eurolygą. O dabar mano šaukimas ir aš turiu vidurio polėją, turiu lengvą kraštą, turiu įžaidėją. Manau, kad atėjo laikas pasikviesti žmogų, kuris yra dar vienas to laikmečio siautulys. Turiu gerai besiginantį įžaidėją, tai galbūt šiek tiek užmaskuos šito žaidėjo. Na, ne pačia idealiausia gynyba, bet tai, koks jisai buvo 2010-2011 sezone, ne tik tai Eurolygoje, jis yra ir Europos čempionas, jis ir čempionato 2011 Lietuvoje Eurobasketo MVP, ne tik čempionas, ir tą sezoną Eurolygoje Barcelonai Juanas Carlosas Navarro pelnydavo po 14 taškų, 3 taškus mesdavo 40% tikslumu ir nu, vat šito laikmečio manau, kad dar vienas super žvaigždė, jeigu jau paimtas Nando Dekolo, Vasilis Panulis, tai atėjo laikas ir Juanui Carlosui Navarro. Bogdanovičius ir Diamantidis tikrai užmaskuos jo problemytės gynyboje. Sutinki, Marčiau? Sutinku, jo, geras pasirinkimas ir nėra čia net ką pridurti. Vienas visų laikų geriausių tos pozicijos žaidėjai, tai čia net nėra klausimų. Jo, o bet tu prieš jį pikinį dar ir lošiai ir teko turbūt ir gaudyti jį. Ką gali apie jo žaidimą dar papasakoti iš prisiminimų kažkokiu taip? Matai, kai aš esu mėgėjęs išprovokuoti pražangą, žinai, žais gudriai, tai dar nebuvau matęs, kad taip žmogus irgi, aišku, tai Eurolygui turėjo begrinę pagarbą ir iš teisėjų, bet to tu nieko nepadarysi ir aš atsimenu, kai visi pasižengdavau prieš jį ir tiesiog po vieno judesio ir keistai žiūrėdavau į teisėjus, bet jisai tikrai tą meną buvo įvaldęs puikiai ir ten užtekdavo tik sekundės, kad biškiai atsipalaiduos, eis tiesiog į kontaktą, pagaus tavo ranką ir kas tais laikais buvo dar žymiai lengviau padaryti negu dabar, dabar tai gali gauti ir polime baudą ir panašiai, o tais laikais tokių dalykų nebūdavo ir buvo tikrai neįlinis provokatorius. O tai tarp tų provokacijų treš to, ko buvo iš jo? Aš nepamenu, žinok. Aš šiaip iš tikrųjų kiek žaidėsi Eurolygo ir Eurocup'e, aš nelabai ir pamenu, kaip, nes dabar va, kaip tik žiūrėjau. Jordano tą Last Dance visas dešimą vakar baigiau kaip tik ir labai daug kalba visi dauguma tų, sakykime, kas tenai kalba tam seriale apie trash talką. Aš manau, kad Eurolygo nėra, jis toksai labai populiarus, kaip yra, sakykime, ir buvo Amerikoje. Aš manau, yra žaidėjų, aš, kurie specialiai provokuoja, bet yra tokių, kurie provokuoja, sakykime, veiksmais, o ne daug kalbų, bet yra, aišku, tokie, kurie išneka. Bet manau, kad tikrai nedidelis procentas, sakykime, taip. Jo. Dar grįžtant prie Navarro, tai tam čempionate 2011, aš aišku ne apie Eurolygą, apie Eurobasketą kalbu, bet visai neseniai ir basketniusas buvo įkėlęs video, kaip jisai 35 taškų supurto. Ten buvo topinė jo forma, tai va, aš 6 metų įimu.
Ok, tai keliaujam toliau Lekšas, ar ne, renkasi kitą. Jo, mano pasirinkimas, tai aš galvoju, kad dabar rinksiuos tokuojantį gynėją, mano nuomonė praėjusio dešimtmečio geriausias Eurolygos snaiperis, žaidžia dar dabar toje pačioje komandoje, J.C. Carrollas, pirmas jo sezonas, realiai 11-12 sezone, buvo statistiškai geriausias, 14,2 taško, 51,5% iš toli pataikymas, tai žudikas kūdikio veidu. Nėra pėščias ir gynyboje, tai įvertina Laso labai, dabartinėje jo komandoje turi aiškią rolę, tai pas mane irgi jisai būtų aiškus išreikštas snaiperis, kuris negadintų vaizdo ir gynyboje. Nu taip, turi taiklerankius gynėjus labai, Rodrygėsas 50% mesdavo tritaškius. Jo. Ja. Kaip, Martynai, tau prieš Carrollą? Tas postagerius, jo įgaudimas jaučiu sunkus reikalas yra, kiek žiūrint iš šono. Mes laikas skaitam, kad yra žmonių, kurie, sakykime, metą išbėga tik tai iš stagerio ar žustvarų ar tiesiog tokiu metikiu, o man vienintelis turbūt yra toksai vat, žaidėjas, kuris aš žiūriu į jį ir galvoju, kad jeigu jisai tavo, sakykime, bebėgdamas sugalvoju, kad jisai mes, tai jisai ir mes. Nesvarbu, tas gynėjas, sakykime, yra per metrą nuo, per centimetrą nuo jo, ten šalia ar ne šalia, tiesiog jisai išbėga ir žino, kad jisai mes. Nėra tą lengva daryti, nes tu vis tiek turi visų pirma bėgti pilnu greičiu. Pats žinau, kaip metikas, kai būna išbėgi už užtvaros, kartais vis tiek nori pažiūrėti, kur tas gynėjas, ar iš šalia ar ne šalia, o jam atrodo, kad jokio skirtumo. Jis tiesiog išbėga ir daro tai, ką jisai sugalvojo daryti jau prieš tai. Aišku, būna, kad jisai perskaito, bet tokių nežinau, man toksai būna kartais keistas jausmas, jei žiūrint, kad jisai sugalvojo, dabar išbėgsiu ir mesiu ir meta. Bet, sakykime, kaip metimo technika, aišku, yra automatas ir man jisai primena Klėjų Thompsoną, nežinau ko, metimo technika biškai kitokia, bet šiaip tas pats stilius, kad tu mesi, tiesiog man yra, sakykime, man būtų Klėjus Thompsono atitikmuo Eurolygui. Man buvo staigmena, aš pernai tik tais berods sužinau, kiek jie metų, žinot? Jo, jam 36 dabar, man atrodo. 37. Aš tai galvoju, kad mes taip kažkaip jau kelintą draftą iš eilės radom nepagarbą Igoriui Rakoševičiui ir aš nesuprantu, kodėl. Tai turbūt geriausias visų laikų skoreris. Ar geriausias, nežinau, bet tris kartus Alfonso Fordo titulo laimėjęs krepšininkas ir mes pastovėje Igorį Rakoševičių grūdam žemiausiai, manomai, kaip tai galima draftuose. Kodėl mes taip darom? Nu, kodėl žemiausiai, ne? Kažkuriam draftą aš buvau jį pasirinkęs, ne, man regis. Nors tikrai neaukščiausiai šaukimais. Nu, tai turiu minį, kad mes pabaigoje jau į geriausią atvejį pričiumpam. Kažkaip man net keista, nes kas toks underratintas pas mus pastoviai jisai gaunasi. Jis buvo žiaurus krepšininkas. Aš jeigu rinktis J.C. Carrollą ar Rakoševičių, nežinau, man atrodo, Rakoševičius turbūt, kaip tu paminėjai, kad skorerius Carrollas, tai Rakoševičius turbūt nieko nenusileidžia. Dar įvairesnis. Matai, kad Rakočius turėtų daug kamolio turėti, Carrollui nereikia to kamolio, jisai išbėga ir meta, tai pagal mano komandos viziją, aš nelabai noriu tokio žaidėjas, kuris ilgai būtų su kamoliu, nes yra Rodrygėsas, kuris viską valdo, tai tiesiog toks pasirinkimas. Mhm. Nu ką, Jonas? Ok, tai aš renkuos dabar žaidėją į priekinę liniją šalia Jano Veselį, jeigu Veselis turi problemų atakuodamas toliau nei turbūt 5 metrai, tai jo partneris neturės, čia turbūt mano toks mažiausių rungtynių sužaidęs žaidėjas, prieš išvykstant į NBA, tą sezoną jis tik 10 rungtynių žaidė Eurolygoj, 11-12 metais Vitorijos komandoje Mirza Teletovičius sužaidė savo geriausią asmenį sezoną, 22 taškai per rungtynės, 44% taiklumas metant po 7 trajekus per rungtynės vidutiniškai. Tai šalia Jana Veselio jis toks visai kitoks priekinės linijos žaidėjas būtų. Mhm. Įdomu. Nu ką, komplektuojam toliau. Martynai. Aš grįšiu prie mažiukų ir renkuosiu turbūt iš to, kas man tikrai labai patinka, tai imu Serdžio Lūvą. Nu, pas tave tik tai bus klausimas, kas mes lemiamo metimą, ar Julas, ar Spanulis? Tai jau. Ar Rudi? Turi kliučtavimo žaidėjus? Nežinau, kas liks treneriu, tai kai treneris bus, tai tada turbūt ir nuspręsim, kuris mes. Aš manau, kad Spanulė tikrai galėtų žaisti kartu ir su Rudžiu, ir
tikrai geras žaidėjas, čia turbūt nemanau, kad kyla labai daug klausimų apie jo galimybės ir jo žaidimą. Turbūt Martynai yra trys paskutinių metimų ryškiausi žaidėjai. Rūdis, Spanulis, Jūlas. Tai varžovam, pavyzdžiui, paskutinę tą, kad dengtis apsupta galva būtų normaliai. Turbūt, kad taip. Gerai, mano šaukimas ir aš uždarysiu savo starto penketą. Pradedam uždarinėti visi tos penketus, tai po jų galėsim gal parodyti žiūrovą, ne, Jonai, ką turim čia surinkę. Tai trūksta man mano komandoje sunkaus krašto, paimtas yra Mirza Teletovičius, apie jį aš galvojau. Yra šiaip ir seksualesnių pavardžių negu tą, kurį aš pakviesiu, bet velnės kažkaip pat norisi man šitoj komandai turėti tokius klijus dar, žinai. Turiu judrų gynyboje Heinzą ir aš nežinau, ar šitų šaukimų būtų jis paimtas. Turiu dar įvertinti, bet yra tokia tikimybė, jog Martynas jį pasims. Tai Martynai, tu man ir atsakysi, ar tu būtum jį pasėmęs, ar nebūtum. Aš imu Georgios Printezis. Ir pasakysiu dėl ko. Aš komplektuoju pirmiausiai komandą, kuri nebūtų perspausta. Diamantidis atakuoja, Navarro atakuoja, Bogdanovičius atakuoja, Printezis iš krašto metą, jo tie puskabliukai firminiai eina, visi kovoja, grumėsi, bet aš galvojau apie Nikolą Mirotičių, kuris turėjo seksualius skaičius, tikrai, bet Georgios Printezis, 2 kartus Eurolygos čempionas, įmetęs ir tą fantastinį metimą po Spanulio perdavimo. Ir man atrodo iš šono, ir tik Martynas Gecevičius dabar gali tai patvirtinti, kad tai turėtų būti fantastiškas komandos draugas ir klijai. Tai buvo mano kambariokas, tai šiaip geras žmogus, ta prasme, turbūt vienas iš juokingiausių ir labiausiai mėgstančių daryti bairius rubiniai, kokiu esu žaidęs apskritai. Ir ko niekada apie jį, šiaip žmonės apie jį to nepasako, ta prasme, kai aš pasakau istorijas apie jį, žmonės dažniausiai vis tiek tu matai aikštelį, plius minus tas žmogus toksai ten juokingas, nejuokingas, rimtas, nerimtas, nu vis tiek tu matai. O jisai atrodo žmonėm pakankamai šiaip solidus ir rimtas, o ne toksai vaikiškas ir prie bairio. O jisai kaip tik yra tikrai nerealus komandos draugas, net nėra kalbų. Ir o bairių čia tokių galėčiau pasakot, bet nežinau, čia viešai erdvėje ir panašiai. Tai yra buvęs tokių, yra visokių reikalų ir su nuogybėm, ir su sakykime, su amerikiečiais ir su visko, kas buvo tais laikais, buvo pas mūsų komandoje normalu ir buvo ne vienas pokštas, kuris buvo iš pradžių, sakykime, nustebinęs, o paskui tiesiog visi kartu juokas. Tai tikrai, tikrai geras pasirinkimas. Aš kažkodėl galvoju, kad tu, man taip iš karto vaizdinys, kad tu kalbėjai apie momentą, kai Georgios Printezis susisukdavo rankšluostį ir dušė į šiknas žmonė braidamas, ne? Yra buvę ir tokio, yra. Tikrai yra. Kažk, matai, nuojauta, matai? Yra ir bandė saiti, sakykime, su amerikiečiais į tą patį dušą, nu, per klaidą atseit. Nu, mėgdavo tokio stiliaus bairis, sakykime. Labai gerai. Bet tokie žmonės lipdo čempionišką komandą, ne? Taip. Pas mūsų rubiniai būdavo, mes ateidavom valandą prieš treniruotis ir išėdavom valandą po, nes jisai realiai būdavo vis laik, kuris ateis pirmas ir išėjęs paskutinis. Tai, sakykime, to juoko prieš treniruotis ir po treniruočių būdavo gal net ir per daug. Man Printezis atrodo toks visiškai olimpiakos žmogus, kaip Jankūnas, galbūt Žalgirį, bet buvo metas, kai jis 2 metus išvažiavo į Malagą žaisti ir kaip tik grįžo tą sezoną, kai tu atvažiavai į priejų. Buvo ten kažkokia aiškia priežastis, dėl ko jis išvyko tuomet? Buvo aiškia, nes, nu, kiek jisai pasakoja, man aš dabar kiek tiksliai atsimenu, kad jisai pasirašė nespūdingo dydžio kontraktą tuo laiku Malagai, pasirašė 2 ar 3 metam, aš neatsimenu, ir jie tiesiog norėjo jį. Jisai bent jau pasako taip, kad jis ant sužaidė kelias blogas rungtynės ir jie pradėjo kalbėti apie jo atleidimą, jeigu tu nesusimsi, ir davė paskutinį šansą ir tada atvažiavo į Malgą, jeigu aš neklystu, Panathinaikosas, kaip jisai sakė, ir jisai surinko -8 naudingumo balus, man atrodo, per tą paskutinį šansą. Ar -6, dabar neatsimenu tiksliai. Tai jis sakė, po to viskas prasidėjo, tiesiog jį norėjo. Paskui sakė, jį vaikė 2 kartus per dieną, prie komandos neprileido, jį vaikė asmeniškai, bėgiojo ten vos ne iki bėmimo ir panašiai. Tai o paskui galų gale kažkaip susitarė ir jis tai grįžo į Olimpiakos.
Mane dažnai kas žavė labai be jo visų tų gerų savybių, apie kurias mes čia kalbam, be jo darbštumo, jo stabilumas, kiek jisai metų stabiliai laikosi va, tokiame pačiame lygyje. Mes kalbam apie žaidėją, kuris jau 10 metų olimpijakose renka tuos pačius skaičius tarp 10-14 taškų ir nekrenta į jokias duobes. Ir dar kai komandoje turėsiu jam gerai pažįstamą Diamantidį, dėl Diamantidžio gero charakterio, manau, nebus problema, kad vienas žalias, kitas raudonas. Kai turėsiu komandoje Kailą Hainsą gerai pažįstamą žmogų ir šiaip geri tokie vyrai, geri charakteriai pas mane, tai manau, kad jau mikroklimatą iš karto turiu gerą starto penkite, nesiplėšė schemą. Aš tai turiu du dalykus uždarant šitą klausimą. Klausimas Martynui, į dušą amerikiečiai atskirai nuo europiečių eina, čia taip reikia suprasti? O, žinok, yra per mano karjerą, yra buvę, kurie iš vis neįdavo. Aha. Valentinė. Su kuriais žaisdavau. Ne, kalbu apie būdavų užsieniečių ir rytę, kurie ateidavo, sakykime, su šortais iš karto treniruoti ir ant tų pačių šortų, su kuriais pastreniruodavo, uždėdavo kelnes ir važiuodavo namo. Ir su tom pačiom kelnėm grįždavo kitą dieną ar vakare, nesvarbu, į tą pačią treniruotę. Tai yra visokių reikalų buvę. O... Tai aš taip po kūno kultūros darydavau. Taip, visų darydavau. Kai 12 metų buvo taip, jo. O kitas pastebėjimas, kadangi, sako, kad pritezis mėgdavo tas nuogybės, tai jisai labai tinka Karolį, nes Karolį šiaip irgi labai mėgsta nuogybės. Tai jie vienas... Jisai žinojo, matai, man paskambino prie šitą visą reikalą ir paklausė, čia tiesa. Na, Jonai, gal neįsiplėskim šitą temą, nes tokiu atveju mes turėsim priminti, kas vyko visai neseniai vienoje iš Lietuvos sodybų. Tai galim ir neįsiplėsti. Važiuojam toliau, Jonas Lekšas renkasi savo penktąjį žaidėją. Gerai, tvarkoj, judam toliau. Tai Karlis uždarė savo startą penketą, aš irgi uždarysiu, kaip tik sunkaus krašto reikia. Jisai liko nepašauktas, nes pas mane tarp sunkiųjų kraštų pirmų numerį pažymėtas, rinkausi tarp dar kito krepšininko, bet man jo tas sezonas prieš išvykstant į NBA, tiesiog krepšinio supratimas vadina į krepšinio profesorium, 14-15 Fenerbahce. Polėjas Nemanja Bielica, 2,10 m, 12,1 taško vidurkis, 35% 38,5 kamulio, 1,3 perimto kamulio labai pratingas, 18,3 naudingumo balo pirma Eurolygos komanda. Po ilgų metų Fenerbahce išvedė į finalo ketvirtą, ten tuomet jis buvo nebejotinas komandos lyderis, tai pas mane yra Kirilenko su Judo, kurie labiausiai rūpinsis gynybą, yra Serkio, kuris visą mechanizmą užkurs, yra Kerelas Metikas ir yra Bielca, kuris puikiai žaidė veidų krepšį, labai gerai išmano krepšinį, tai ketvirtas numeris. Aišku, su manis. Jo, Kirilenka pas tave, kurioje pozicijoje lošė? Trečiu. Okei. Okay. Okay, tai tada man dabar irgi mano starto penketė likęs trečias numeris, toksai laisvas ir čia iš tokių kelių variantų rinkausi, kurį laiką galvojau ir gal turbūt tas, apie kurį jau irgi esu kartą kalbėjęs kažkuriame, kai kažkurį draftą, kai darėm, kai rinkomės Žalgirio ir ryto žaidėjus, aš jau jį buvau pasirinkęs, ten jis kur kas aukščiau buvo, čia į trečią numerio poziciją aš renkuosi Sonį Vimsą iš CSKA sezono 13-14 metų, kai jis pateko į pirmą simbolinę Eurolygos komanda po 12 taškų rinkdavo beveik 4 asistai, 3,5 atkovoto kamulio. Na ir laimėta Eurolyga? Atletiškas, ne, nelaimėta. Jis nelaimėjo jisai per tos metus visus nei kartą. 12-13 nelaimėjo Vimsas, atsiprašau. Aš 13 Gecevičius laimėjo. Atsiprašau, taip. Jo, aš rinkuosiu iš kito sezono, kai laimėjo Makabis ten tą finalą. Spūdinga irgi. Tai Vimsas taip ir čempionų netapo, bet tikrai vienas atletiškesnių žaidėjų Eurolygui per šitą laikotarpį į trečią poziciją. Jisai pas mane šalia Dekolo ir Teodosičiaus ir priekinį liniją Teletovičiaus ir Veselį. Tai va, keliaujam toliau turbūt. Martynas renkasi savo penktą žaidėją. Jo, man trūksta, kadangi su kokiu aš to renkuosi tarp dviejų ar šiaip reikėtų gynybinio žaidėją, bet turbūt pasirinksiu labiau polimui ir daryčiau polimo komandą, kadangi čia taip gavosi, tai aš renkuosi, kadangi printizį, būčiau paėmęs printizį, bet kadangi Karolis paėmė, tai aš imu, ko jis nepaėmė ir kas sakė, kad turėjo geresnius, kaip jis sakė, seksualesnius tam numerius, tai aš imu Nikola Mirotič. Jo, Nikola Mirotič. Aš tarp jo ir Bielcos kaip tik rinkausi.
Šiaip, mano galva, šitie visi trys variantai, sakykime, iš to laikotarpio yra plius minus lygų, kas kam patinka ir tikrai neįlinis talentas ir tikrai prie Uvo, prie Spanulio, prie Fernandus, plius su tais dviem yra žaidės ir galvojant, kad čia vos ne Madrido Realas, tai kas tikrai tuo laiku buvo stipri jėga ir po to dar buvo. Manau, kad... Nu, įdomiai. Man Julas Spanulis ir Fernandesas ir Mirotičius toks šelsmas aikštelėje. Vyksta Toksai. Nu, negynybinis krepšinis vyksta, negynybinis, tai. Vyksta bilek... Jeigu jie užpuola, tai ten, dabar ten gali būti minus 30 per po dviejų kilinių atsilieka varžovas nuo šitos komandos 30 taškų, jeigu jie ten įsismagina, žinai. Jo, tai čia dabar va, žiūrovai mato dar kartą tuos mūsų startinius penketukus, po 5 žaidėjus įsirinkus. Martino, jo, čia dabar kalbėjom Lulas, Panulis, Fernandesas, Mirotičius, Kirstičius, pas mane Teodosičius, Dekolo, Vimsas, Teletovičius, Veselį, Jonas Lekšas, Rodrygėsas, Kerolas, Kirilenko, pirmojų šaukimų Bielica ir Ekta Udo, ir Karolis, ne, antrų šaukimų, svaršau Kirilenką, Karolis Tiške... Tiškevičius norėjau sakyti įžaidėjų. Tiškevičius, mano pavardės tokia yra, taip. Jo, Tiškevičius įžaidėjų, šalia taip pat Diamantidis, Navaro, Bogdanovičius, Printezis ir Heinzas. Tokie starto penketukai. Nežinau, turbūt kol kas įvardint kažkokį tai favoritą čia būtų pakankamai sudėtinga, nes kaip ir kalbėjom, tų žaidėjų tam laikotarpį žiauriai daug yra ir žiauriai daug gerų. Dabar turbūt įdomiau bus, kas ką išsirinks atsarginius tokius žaidėjus. Jo. Tai gal tada ir pradėkim, nebegaiškim, ne? Jo, važiuojam tada toliau ir renkamės atsarginius. Gerai, atsarginiai krepšininkai, tai aš bandysiu kitokių žaidėjų rinktis, negu kad dabar turiu. Ir aš manau, kad mano komandoje visai smagiai užjudėtų ir nedarytų problemų, kildamas nuo atsarginių žaidėjų suolo, kildamas nuo atsarginių žaidėjų suolo ir keičiantis mano komandoje Juaną Karlosą Navaro, Bogdan Bogdanovič. Jį jauną Alkaną, kuris dar tikrai nedarytų problemų, jam 22 metai Belgrado Partizane 13-14 sezone, 15 taškų vidurkis, nebuvo jisai kažkoks tai super ultra toks, koks vėliau patapo, bet įmų krepšininką, kuriam nebūtų bėda kilt nuo suolų. Tai tokioj komandai, manau, kad prie tokio Navaro Bogdanas, sakytų, jokių problemų nėra. Okei, okay. Nu čia viskas aišku, su juo turbūt daug komentarų nereikia, irgi neįlinis talentas, neįlinis charakteris. Gal tik tai labai jaunas galėjai tą vyresnį pasimdėjau, kur Fenerį paskui judėjo. Matai, jisai kur judėjo Feneryje, jau jisai truputėlį turėjo sparnus ir aš tada galvoju, nu blemba, žinai, jau su Navaro lošia daug, jam tada nuo solo jau kilt gal truputėlį kažkaip, žinai, o jauna šeimų, visi žino, koks jisai yra, tai... Koks jisai tapo, visi žino. Bet kai buvo jaunas, matai, kiek žaisdavo minučių ir kiek metimų mesdavo. Tai taip, bet turiu meni, kad jis žaidė Partizane, o tokioj mano komandai, manau, kad jis žaistų mažiau ir nedarytų dėl to problemų. Nu, žinai, jaunas krepšininkas. Žinai, okay. Su Balkanai žaistų mažiau ir darytų mažiau problemų, tai žinai, su Balkanas kaip būna. Bet turim Bojaną, pavyzdžiui, abu Bogdanovičiai, ne? Nu, visai seksy. Taip. Gerai, mano pasirinkimas, tai iš tikrųjų galvoju, ką dabar man rinktis, ar labiau priekinę liniją, ar gynėjus, nes pasirinkimas atrodo gynėjui nemenkas, bet labai norėčiau komandą šito žaidėją, tai turbūt dabar jį renkuosi. Nežinau, ar jūs rinktumėtės, nes tuomet skaičiai dar nebuvo įspūdingi, bet man patinka jo 2 metrai vienas žaidėjas, Tomašas Otoranskis, 15-16 Barcelonos, 24 metų, 9 taškų vidurkis, 3.37% geras pataikymas, nors kartais galima prikišti jam, kad nestabilus metimas, 4,5 asisto, 12 naudingumo balų. Sotaranskis į antrą žaidėjo vietą pas mane. Šalia Rodrygės, o 2 skirtingi žaidėjai būtų tokie. Iš tikrųjų, net būčiau jį pražiūrėjęs, aš jį sirašuose savo net neturėjau Sotaranskio. Nu, jeigu neturėčiau Diamantidžio, tai tokį vat antrą tikrai būčiau pasiėmęs aukštą žaidėją. Aišku, jis dar nebuvo toksai mega, kokiu tapo vėliau.
Bet nu, sulošo, sezoną, sulošo jo, jis... pavardė, balsavime tikrai sulošo. Dabar asmenė dėl pavardės, bet jis kitą sezoną išvyko NBA ir jau stabilią statistiką demonstravo, tai nemanau, kad ten labai kažkas lygis, gal tiesiog pasitikėjimas savimi ir statusas komandai pasikeitė, bet dėl lygio skirtumo, tai nemanau, kad kažkas labai skiriasi, kaip yra šiandien ir tuomet buvo. Taip, taip. Gerai, aš savo pirmuoju žaidėjų nuo solo renkuosi krepšininką, kuris būtų skoreris, toksai taškų rinkėjas, kaip įneštų kažkokios tai energijos į žaidimą daugiau, ir čia tokių amerikiečių per tą laikotarpį yra turbūt ne vienas, iš kurių būtų galima rinktis, bet aš renkuosi šiaip turbūt vieną geriausių Europoje žaidusių skorerių per pastarąjį dešimtmetį Keitą Langfordą, 13-14 metų Milano sezonas, beveik po 18 taškų jis tais metais rinkdavo, po 3 asistus, 3.48% taiklumas, įspūdingas pataikymas. Man regis, jeigu gerai atsimenu, čia buvo geriausias jo pataikymo sezonas. Visai, aišku, visą karjerą žaisdavo startą penketose, tai jam čia būtų toks kitoks vaidmuo, bet nuo suolo kaip šeštas žaidėjas jis būtų labai stipriai draskantis. Bet man kyla klausimas, kaip jisai prisitaikytų būti šeštų žaidėjų, toksai lyderių lyderis. Nu, niekada turbūt, nebūdavo šeštas. Kai yra tie krepšininkų, turbūt net neįmanoma, kad visus mums juos sukišti į startą penketus, tai kažkas automatiškai turi likti už to starto penketo ir jisai tikrai, aš manau, jisai vertas šiai būti pasirinktas ir tai, kad jisai nėra starto penketo, o nuo suolo, tai hipotetinės šitokios mūsų hipotetiniai pasvarstymai, kaip jiems sektųsi. Aš manau, kad sektųsi, aš kiek nežinau, kiek yra tekę apie jį girdėti, ar jo matyti, ar apie jį skaityti, netrodo, kad ten būtų šios galvos skausmas jisai kitiems žaidėjom. Tai va, turbūt galim keliauti toliau, Martino, pirmas atsarginis žaidėjas. Na, kadangi mano pasirinkimą nugalbė iš pat nosės, tai aš imu tada atsarginių žaidėjų mažiuką, kuris tikrai spūdingai žaidė tuo laikotarpiu, mano akimis, ir aš imu Boma Kalebą. Oho, būčiau statęs daug pinigų už Tairisą Raisą, kad imsi. Ne, aš imu Boma Kalebą. Man tikrai didžiulį įspūdį paliko ir, sakym, savo duomenimis, savo fiziniais gebėjimais, netgi ir su gynyba galima sakyti, tikrai manau, kad nuo suolo tikrai toksai žaidėjas prie tokių žaidėjų tikrai man būtų labai naudingas. Jo, Makalibas 11-12 sezonas, jam turbūt asmeniškai buvo geriausias, buvo top scoreris Eurolygoje tais metais. Alfonso Fordo trofėjų laimėjo po 17 taškų, rinkdavo tritaškius metė tą sezoną 53% taiklumų, šiaip įspūdingas skaičius. Nu, bet jo, jis žaidė sienos Montepaschi komandai, bet va, vis tiek galvojau, kad jums Raisa Gecevičius. Pirmiausia dėl to, kad Raisas ryto yra atradimas, kitas dalykas dėl to, kad laimėjo Eurolygą su Makabiu ir ten šėlo finalo ketvirtį. Ir to sezono Raiso skaičiai ne tiek gražus, kiek finalo ketvirtį jo pasirodymas ir finalo ketvirto MVP laimėjimas, tai labai nustebinai, Martinai. Nu, čia prie tokios komandos Pini Geršoną pasitai ir 120 vidurkis Eurolygai. Gerai, tai mano šaukimas. Taip. Ir į mano komandą jis yra atkeliauja, tai Tyrese Rice, Eurolygos čempionas. Tikrai 13-14 jo sezono skaičiai nebuvo tokie dailūs, jų net ir neužsirašiau, bet akise stovi, ką jis išdarinėja finalo ketvirtį ir kaip kala Maccabi čempionų titulą, tai va tokio žaidėjo, kuris kyla nuo suolo ir keičia visai kitokio plano Dimitri Diamantidį, man labai reikia. Ok. Stipriai čia pajudėjo į žaidėjai. Iš tikrųjų senka šitas reikalas. Dabar įdomu, Jonas. Jau irgi turi antrąjį žaidėją, tai trečią dabar dar nesirinksiu tikrai. Ir mano pasirinkimas vidurio palėjas, susilėk apie judo, reikia man antro šiek tiek kitokio braižo vidurio palėjo, kuris mano manimu šitam dešimtmetį Eurolygos priimė kažko gal Nikola Vučičių savo krepšinio matymų ir rezultatyviais perdavimais tos visus supratimų, tai renkuosi Gustavo Joną iš 15-16 Madrido Realą, antras buvo
sezonas Jorelio po grįžimo į NBA, kuris geriausiai adaptavosi tam krepšinė, 11,6 taško, 18,4 naudingumo balo, vidurkį 2,3 rezultatyvaus perdėjimo, tai 8 atkovoti kamuoliai, tai tiek po lentą sustiprina gynybą, tiek visas tas krepšinio supratimas. Dabar labai lengva pamatyti, kaip jisai Zenitą pakelia į kitą iš tikrųjų lygį, kai jisai būna aikštėtas, visas kaip kamuolys pradeda judėti, jam esant aikštėje, tai man tad daro įspūdį tas vidurio palėjo aikštės matymas toksai. Jo, turbūt iš centrų, kas buvo likę, tai čia buvo toksai ryškiausias pasirinkimas. Po Lekšo keliauju aš, rinkuosi, aš turbūt esu vienintelis, kuris neturi to antrąjį žaidėją, tai turbūt galiu neskubėti su juo, galbūt čia dar tų variantų bus. Ir aš tada rinkuosi krepšininką, galbūt, kuris bent jau mano sąraše iš visų likusių dabar būtų aukščiausiai. Pakritęs irgi galbūt žemiau, nei kas galėjo tikėtis, bet šiaip labai tokia stipri konkurencija to ketvirtų numerių pozicijoje, tai pas mane nuo suolo kiltų Luigi Datome, 15-16 metų Fenerbahčės puolėjas po 12 taškų, tais metais rinkdavo po 4 kamuolius, išrinktas į antrą simbolinę komandą, tritaškį žiauriai užtikrintai 46% tais metais, metai išmesdamas po daugiau nei 3 per rungtynės, tai plečiantis žaidėjas, aukštas, jeigu ir trečių numerių kažkiek gali palakstyti, jeigu itin aukštų penketų, bet turbūt daugiau žinomės į kaip ketvirtą numerį, tai pas mane jisai ketvirtų būtų. Dar kartą pasakyk, kas? Luigi Datome, 15-16 metų. Šiaip dėl to met trečių labai pastaraisiais metais daugiau pradėjo žaisti, dar atsimenant tą seriją su Žalgiriu, kai Artūrui Milakniui tekdavo dengti pastovį ir būdavo tas mismečius atsitai. Trečioji, jis pastai ketvirtų būtų, ne? Jis pasmenė ketvirtų, aš kol kas jį matau kaip labiau jau, kaip ketvirtų. Tvarkėlą. Mistikit savėkis. Na, atėjo laikas turbūt paimt kokį gynybinį žaidėją, ne? Tai aš imu į ketvirtą poziciją, gynybininkas, mano galva vienas geresnių ketvirtų besiginančių, tai to laiko iš Maskvos CSKA, tai aš imu Viktorą Krepą. Puikus pasirinkimas. Krepą pasirodo yra laimėjęs ir top defenderio apdovanojimą tuo laiku. Ai, nu ne visai tuo laiku, jisai laimėjo 10 metais, nu bet jau beveik į tą, žinai, etapą, tai būčiau kitų, dar kitų įėmės. Jo, ir šiaip Krepa buvo turbūt tas žmogus, kuris apsaugojo Andrėjų Vatutiną nuo galimos savižudybės 2016 metais, kai eilinį kartą Ceskas ėjo link to kracho, kad eilinį kartą būtų prapylęs finalą, kur pirmavo didžiąją rungtynių dalį ir ten Krepa galėjo atkovojo kamulį, pelnė taškus, išplėšė pratesimą, galiausiai Ceskas laimėjo. Tai aš manau, kad jisai prisidėjo prie daug staupytų nervų Vatutino galvoje. Jo, CSKA praktiškai veidas. Aš visą laiką į Krepą žiūriu ir galvoju, ar tu tikrai esi krepšininkas. Ir mane net nustebino, kokie skaičiai jo buvo. Be to, kad jis super geros gynybos šalininkas. Bet aš buvau nustebęs, kad tą sezoną, kai CSKA išėjo į finalo 4-12-13, iš kurio turbūt Gecevičius rima į, tai jo buvo 17 naudingumo balų vidurkis Maskvos CSKA komandoje. 10.7 reboundsai, 2 stylai, 4 asistai. Puikus žaidėjas. Jo, aš kviečiu į savo komandą, dėl ko labai džiaugiuosi, kad jisai liko, dėl to, kad 2015-16 Kailas Hainsas tapo geriausio Eurolygos besiginančių krepšininkų, bet dviejus metus prieš tai geriausių besiginančių krepšininkų buvo Pirėjo Olimpiakos vidurio puolėjas Bryantas Dunstanas. Tai mano komandoje būtent jis keis Kailą Hainsą, 2 pakankamai nedideli vidurio puolėjai, tai braižas jau aiškus. Bet 2 mobilus, 2 spėjantys, 2 prieš 2 gynyboje judantys. Tai Kailą Hainsą keičia Bryantas Dunstanas. Turbūt 3 geriausiai besiginantis nuo ekpė judo būtų po judo Hainsas, po Hainso Dunstanas. Tai 2 iš tų 3 turiu. Pastrigo Karolis, ne? Jo, Karolis kažkur tai dingo. Ant tiek užsihaipinęs pasakė apie Dunstaną, kad gynybos pačiūrės, tai Karolis. Girdite mane?
Tavo gynyba tokia gera, kad net užblokavo ryšį ten kažkaip. Ja. Ai. Nu, bet aš negirdėjau, ką jūs sakėte apie Dunstoną, labai įdomu jūsų nuomonė. Šiaip aš jau jį galvojau, galbūt net prieš tai rinktis irgi į savo atsarginę centro poziciją, bet tikėjausi, kad dar esi pakris truputėlį, tai aplenkiai ir nugelbėjai. Jo, man tai Dunstonas irgi toksai, šalia Hansio tokie du panašus centrai labai, bet irgi imponuoja ir dabar tas Anadolo Efes, jisai irgi dabar ilgą laiką traumą gydės, bet dabar jau prieš sustabdant sezoną grįžo ir irgi matos, kaip ta gynyba jų keičias, kai Pleisas pasitraukė labiau šoną ir Dunstonas viskas irgi keičias, tas modelis gynybas viskas daug judriau, mobiliau pasidaro. Taip, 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 taip. Ir gal dabar kažkas galėtų ir sakyti, kad du tokie patys centrai ir ką tu čia išdarinėjai. Tai pirmiausia, išdarinėjau gynybą ir tikrai pasirūpinsiu, kad komandoje būtų dar kitokio plano vidurio polėjas. Ok, tai dabar mano pasirinkimas, tai aš renkuosi lengvą į kraštį, kuris gali žaisti ir atakuojančių gynėjų. Darė man imponavo, ta prasme, Makabi per savo visą gyvavimo laikotarpį šitą dešimtmetį labai turėjo daug įvairių amerikiečių, tačiau Devinas Smithas man padarė įspūdį, kai tuo metu, kai žaidė, jisai Makabi praleido 6 sezonus, renkuosi iš 14-15, tuomet pateko į antrą Eurolygos komandą, 15 taškų vidurkis, 6,1 kamuolį, 16,1 naudingumo balą vidurkis, 38% tritaškių, labai toksai irgi ne tik puolime, bet ir gynyboje darbininkas buvo, tai toks pasirinkimas ir kurdavo, 2,5 rezultatyvaus perdavimo, tai imponavo tikrai, kai žaidė Makabi. Mhm. Iš tikrųjų, kai pradėjai vardinti, kad ir trečias ir gali žaisti antrų numerio, aš jau įsigandau, kad pasiimsi tą žaidėją, kurį aš dabar panavau imti. Tai jeigu jau niekas apie Smithą daugiau nesako, ne čia Kaisina, kai pasakė apie Makabį, galvoju gerai. Ne tas, aš tokį irgi galbūt labiau asmenį favoritą, man tas žaidėjas visą laiką imponuoja, galbūt jis neišsiskiria kažkokiais įspūdingais skaičiais, bet iš 13-14 metų jis tais metais Lokomotyvė žaidė kroatas Kronoslavo Simonas. Jis pas mane būtų atsarginis trečias numeris, bet tuo pačiu ir galintis žaisti gynėjo pozicijoje. Toks ir krepšininkas daug nereikalaujantis galbūt to dėmesio, bet nebijantis atsakomybės, nebijantis tų tokių lemiamų metimų. Gera asmenybė, kiek yra tekę girdėti, tikrai toksai problemų komandoje nedarantis žmogus. Bet šiaip, sako, manęs labiau imponuoja visų pirma kaip krepšininkas, tikrai toksai daug darantis dalykų, kurie nebūtinai atsispindi protokolė. Bet tu vėl renki baliušką normalią. Teodosič, Simon, Luigi Datome, toks irgi prie stalo, įsivaizduoju, būtų rimtas vyras vienas Eurolygos žaidėjų asociacijos prezidentas, toksai vat irgi, žinai, visada prie žodžio būtų žmogelis, žinai. Jo, Teletovičius irgi turėtų būti linksmo, Veselis nurautas. Nu, žodžiu, ten irgi linksmo pas tave eilinį kartą. Nu, tokių komandų reikia turbūt. Dalis čempionatų laimimas, ar ne, yra kažkur. Man tai labai norėtųsi matyti pas Gizevičių, kaip Krističius su Hrepa pastoviai, žinai, žiūri tos lakstančius. Panulį Fernandezą, ten jūla nesuvokiama, nesulaikoma, viskas vyksta, žinai, ir jie tai, bleh, sustokit, palaukit, biški, nu, nespėjom, jo. Aš taip įsivaizduoju, kad tenai... Bet tai pažiūrėk, kas pas Hrepa irgi lakstė panašus. Pažiūrėk, su kuo žaidė. Nu, taip. Nes sakau, Hrepa tai... daug geresnis, negu visada įsivaizdavau. Aš pasmarčiu, žinai, ką man norėčiau pamatyti šalia Kirstičiaus Burusį norėčiau pamatyti. Su kėdėm vienas kitą gaudą. Manau, kad atėjo laikas. Ne, atėjo laikas, gal ir jūs nustebinsiu, bet kitaip. Imu dar vieną buvusį komandos draugą į trečią poziciją. Puikų gynėją. Neturinti jokių priekaištų dėl žaidžiamo laiko ir tikrai tinkantį nuo suolo į Mukostą Papa Nikolau. Kodėl galvausiai būti jums? Kostas Papa Nikolau, štai taip. Taip. Manęs tai nenustebino, aš pas manęs aukštai buvo ypač dėl gynybos, jis prieš NBA iš viso, man atrodo, žaidė bent jau demonstravo skaičius tikrai geresnius negu grįžęs po NBA, tai taip, tuomet pasirašė su Barcelona dar, tai tikrai darė įspūdį. Ir kaip aš dabar pasiimčiau Viktorą Hrepą, va dabar pas mane jis ateitų į komandą?
Oi, Viktoras Skrepa dabar taip, jisai pas mane čia gražiai ateitų. Nu, bet neteis. Gerai, kviečiu dar vieną savo, savo numylėtinį. Mano komandoje jis žais lengvo krašto polėjo pozicijoje. Jis vėlgi įneš unisalumo ir ginantis. Ir aišku, jis nebuvo toks C Eurolygoje, koks buvo Vilniaus Lietuvos rytoje, bet... Nu, Karoli dabar labai smagiai. 10 taškų. Alio, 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 1, 2, 1, 2. Nu, labai stipriai dinginėjai, bet gal, gal geriau. Ja. Čekas Norisas. Čekas Norisas Eitsonas ateina į mano komandą. Ir, ir žinokit, aš esu nustebęs. 10 taškų, 4 reboundai, 4 asistai, 3 stylai vidurkis Eurolygoje tą sezoną, kai Makabis ėjo į finalą. Jūs girdit mane? Ar, ar girdim, kažkai? Girdim, dabar jau girdim. Gerai. Nu, tai vat kaip tik va nugvelbėjai man iš panosės, nes Čaką planavau, nes jis tuomet 2,6 perimto kamulio įspūdingai būtų tikęs dar prie mano gynybos, tai... Aš va ką tik tą pasakiau, bet nesigirdėjo turbūt, ne? Man biškį pastrygė buvo, jo. Mhm. Tai dabar turbūt neginėja rinksas, nes čia pasirinkimas toksai jau nebe pats įspūdingiausias, manau, kad nepasirinksiu dar mano... To, to favorito, kuris yra viršui parašytas, tai dabar renkuosi sunku į kraštą šalia, šalia profesoriaus Bielicos. Dar yra panašaus plauko toks iš Balkanų šalių žaidėjas, bet kuris aukščiaus ar čia stovi, bet man reikia žaidėjo, kuris geba žaist nugarai krepšį, tai renkuosi 15-16 sezono Paulių Jankūną, 12,3 taško vidurkis, 54,2, 31% tritaškių, 84% baudų, 15,5 naudingumo balų, išprovokuotų pražangų vidurkis 4,1, tuomet turbūt pikinis buvo Jankūnas, 32 metų, dar, dar šitas sezonas ir dar kitas, tuomet buvo, manau, jo karjeros viršūnė, tai šalia Bielicos, kuris puikiai žaidė veidų krepšį, šalia žaidžiantis nugarai krepšti aukštą ūgius, kas man į komandą atvyksta. Gerai. Ok, pirmas lietuvis, ar ne, kol kas šiandien sąrašė? Šiek tiek įsigandęs. Keliaujam toliau, aš kol kas tarp savo atsarginių neturiu centro ir įžaidėjo. Su įžaidėjų gal dar truputėlį palauksiu, o į centro poziciją, galvoju, čia yra keli variantai ir renkuosi, kaip ką aš dabar čia. Reikia pirmiausia patikrinti, kaip jisai baudas metą, nes kažkaip buvau išsirinkęs. Bet jeigu jau, jeigu jau jisai keis nepataikinti bičią. Jo, viskas gerai šito, šitoje vietoje. Dioras Fischeris, 2011 metų, jis tuo metu realią žaidė. Galbūt tam laikotarpiu buvo ir solidesnių jo skaičiais sezonų, bet rinkausi stiprią komandą. Kada jisai žaidė, kildavo nuo suolo, 18 minučių žaisdavo, čia jau būtų lygiai tas pas vaidmuo ir jeigu reikėtų veselį sodinti dėl nepataikomų baudų, tai at, Dioras pagelbėtų šito vietoj. Matau, po praeitos biržos pasimokiai dėl Fischerio. Ką būtent? Nu, kad praeitą kartą net pradžiapsoji Fischerį, kai iš Makabio pasirinkdavo. Ai, jo, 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 tiksliai, tiksliai, buvo šitai. Nu ką, aš tai galvoju, kad dabar Gecevičiui labai reikėtų, man atrodo, nuo Marjanovičios į komandą. Galvoju, kad jums didelį? Aha. Ne, aš jums mažiuk. Ok, įžaidė. Aš jums mažiuk, kas manau, kad mano galva liko tikrai geras pasirinkimas man ir kiek užsirašiau, tai nepaėmėt nei vienas, tai aš jums žaidė, kuris gali žaisti ir pirmų ir antrų mano supratimą, tai... aš imu Malcolm Delaney. Bet jis pas tave kyla nuo suolo, ne? Tai, gali ir kilti. Jeigu sezonas ilgas, tai galima ir su rotuot žaidėjai, žinai, kad startą gali pradėti kiti. Čia kaip pažiūrėsi. Nu taip, taip. Vat įdomu, kaip Delaney, tu įmi iš Lokomotyvo sezono, ne, kai jisai išėjo į finalo ketvirtą su Lokomotyvu. Taip, taip, pažiūrėjau. Bet jo rankosegi turi būti kamuolys visą laiką. Vat įdomu, kaip jisai nusuolo. Bet tai, kad čia daugumo žaidėjai, kuriuos mes pašaukėm, turėtų būti kamuolys. Nu,
kamuolys rankose. Pas tavo Raisas žaidė, nuo suolo neturi būti kamuolys rankose. Nu, bet Raisas su Diamantiniu nepasidalino minučių po 20 atitinkamų situacijų. 25-15. O tai Navarro kas lieka? Raisagi pats gerai pažįsti. Ar tai žmogus, kuriam bėda nuo suolo? Aš su Raisu nežaidžiu. Tai... Ai, tu prasilenkiai su Raisu. Jo, aš prasilenkiu, jis pamanęs. Bet kiek aš suprantu, tai jisai žmogus mėgstintis turėti kamalį savo rankose. Kiek aš žinau ir kiek esu matęs. Ir netgi nu, stebint, kaip jisai žaidžia, tai su kamaliu tikrai praleidžia nemažai laiko. Taip. Nu, iš tikro, kaip tu ir sakai, labai yra sunku pasirinkti. Labai sunku čia žaidėjus. Jeigu čia taip protingai dėliotum, kas nuo suolo, kas į startą, tai tu čia turėtum rinkti žymiai žemesnių žaidėjų, negu mes iš tų, kurių renkamės žymiai žemesnio rango. Taip. Turėtum pasimti dabar turbūt Renaldas Seibutį, kuris tikrai nedarytų problemos. Nedarytų problemų, taip. Ir būtų geras variantas, bet turbūt nieks nesuprastų, kodėl tu nepasiėmėjai ten Igorio Rakoševičiaus tada, žinai. Taip. Kur aš vis dar nesuprantu, kas po velnių jį pakvies į tą komandą. Tau teks. Aš pakviesiu, dvyliktų pakviesiu, jeigu liks. Nu tai Karol, dabar tau šansas kaip tik yra jį išsirinkti. Sekundė labai greitai, sorry, sekundė. Okay. Kas čia buvo? Nieko, tai per tą laiką galima prabėgti per tas komandas, ir dar kartelį, po 9 žaidėjus yra išsirinkta ir jie atrodo štai šitaip, Karolio 9-ukas, Diamantidis, Navarro, Bogdanovič, Printezis, Heinzas, starto 5-ą, juos nuo suolo keičia Raisas, dar vienas Bogdanovič, Eicinas, Donstinas, Lekšas, Rodrygėsas su Kerolų gynėjų linijoje, Kirilenka, Bielica, Udo, starto 5-ą, tada nuo suolo Satoranskis, Devinės Mitas, Paulius Inkūnas, Gustavo Jonas. Tada pas mane startė Teodosičius, Dekolo, Vimsas, Teletovičius, Veselį. Atsarginių kol kas nėra įžaidėjo, o yra Langfordas, Simonas, Datome ir Fischeris. Martino komandoje Lulas, Panulis, Fernandės, Admirotičius, Kirtičius, starto 5-ą. Nuo suolo Makalibas, Delainis, Paponikolavo ir Hrepa. Ir kol kas nėra centriuko. Tai va, tai Karoli, tavo 10 žaidėjas. Gerai, mano 10 pasirinkimas yra krepšininkas, kuris gali žaisti ir lengvo, ir sunkaus krašto polioje pozicijose, bet yra pakankamai aukštas, pasižymi gera kova dėl šokusio kamolių, dar daugiau jisai yra geras metikas ir visiškai, na, ne tiek visiškai, bet nemenkai kitokio plano nei Georgios Printezis, tai Andresas Načijonį. Kaha Laboral polėjas, 13-14 sezono, 14 taškų, 7 atkovoti kamuoliai, 35% tritaškių ir, kaip sakė Šarūnas Jasikevičius, nu, taigi žinai, kad dengi Načijonį. Tai manau, kad bus reikalų visiems Načijonis. Jo, turbūt buvo galima sakyti ir kitą sezoną, kai jis jau realiai žaisdamas tapo čempionu finalo ketverto MVP. 35 metų tada jisai buvo, bet sugebėjo vis tiek. Įmu šiek tiek jaunesnį. Tą sezoną jis, kai tapo finalo ketverto MVP, jis tą sezoną nežaidė labai rezultatyviai, bet tiesiog užsiautė finalo ketvirtį. Teisingai pastebėjai, tai galėjau iš tikrųjų net ir tą pažymėti, nes ir Raisas nežibėjo taip Makabėje, kaip finalo ketvirtį paskui draskėsi. Jo, kampas geras. Galim žinok, gal kaip čempioną žymėti ir iš to sezono, jokio skirtumo, čia skaičiai neloš balsavime. Okay. Gerai, mano pasirinkimas, renkuosi turbūt dar dabar ne atakuojantį gynėją, kurio man reikia, renkuosi trečią žaidėją, nes galvoju, kad galbūt kažkas jį prigriešite iš 15-16 sezono, Brose basket komandos, Bradley Wanamakeris, po to karjerą tik kilo į viršų, dar Šafaka, Feneris ir NBA, dabar Celticsai, tai tame 26 metų, 12,2 taško vidurkis, 36,5% tritaškiai, 4 rezultatyvus perdimai, 1,3 perimto, kamuolį 14 naudingumo balų vidurkis, tuomet labai puikiai užsirekomendavo Eurolygoje, tai toksai pasirinkimas būtų šalia, būtų dar vienas skirtingas žaidėjas šalia Rodrygės ir Satoranskio, kuris gali imtis iniciatyvos ir pasiimti kamuolį ir pats užbaigti atakas. Ok, dar vienas jo žaidėjas, kurio aš neturėjau sąraše, bet akivaizdu jo, kad čia buvo jo toks karjeros. Jo, aš jau norėjau Delanį turėti šitoj vietoj, bet Delanį nugrėbė, tai lieka Wanamakeris, kuris panašaus tipo žaidėjas yra mano manimu. Renkuosi Wanamakerį.
Ok, tuomet toliau jau aš pagaliau renkuosiu į žaidėją savo antrą. Šiaip turint Langfordą, turbūt čia reikia žaidėjo, kuris nebūtų toks didžiulis skoreris, dar tų žaidėjų skorerių tikrai yra ne vienas ir ne du čia tam sąraše. Per tą laikotarpį, tai gal aš imčiau tokį dar turbūt irgi tik tai kylantį, jis turbūt labiau žibėjo per tos paskutinius ketverius metus, negu iš šito laikotarpio, kurio mes renkamės, bet tai būtų 15-16 metų Fenerio nuo suolo kilęs žaidėjas Kostas Slukas. Tuo metu dar jisai 25 metų, jeigu neklystu, jam tada buvo. Jaunas saliginai kaip žaidėjo pozicijai, bet tam pačiam va, finalo ketvirtė tikrai demonstravęs neįlinius nervus, pusnulį, jeigu neklystu, ten jo tas metimas nulėmė pergalę, kuriuo rodė, kad jisai nebijodavo imtis iniciatyvos lemiamais momentais ir toliau jisai buvo dar geresnis, bet sakau, iš to, ką mes čia žaidžiam, tai jis dar jaunesnė Sluko versija. Marčiu, tu komandai kartu du metus buvai, atrodė tuomet, kad Slukas gali išaugti tokią žvaigždę Eurolygos vienu elitiniu žaidėju? Jeigu klausiu manęs asmeniškai, tai man taip neatrodė. Ta prasme, taip turėjo talentų, taip daug dirbo, bet buvo atrodė visą laiką, kad šiaip jis labai prietaringa, šiaip graikai bendrai jie labai prietaringi yra ir turi visokių tenai, kaip Nadalis tenise, taip jie taip pat ir krepšinį, tai jie visokių turi ritualų, prieš varžybas, po varžybų, per treniruotis ir panašiai, ir man atrodo, kad jis tiesiog per daug žmogus atrodo nerealiai įsitempęs, ta prasme, toks susikausęs ir tokio įtampo gyvena, atrodo, kad tiesiog negali išsilaisinti iš savęs, bet kaip rodo, kad kas įvyko paskui, Tai jam turbūt padėjo, tai o kaip žaidžia, sakykim, ką pats, iki dabar, tai tikrai yra įspūdingai, sakykim, su jo, sakykim, mažu ūgiu ir, sakykim, tikrai žaidžia tikrai įspūdingai krepšinį. Galim Želką labai tinka, kur aiški sistema, aiškus rėmai, sakai, įsitempia. Jo, aš manau, kad jisai yra iš tokių žaidėjų, kurie niekada, sakykim, nešoks atgal į akis, ne bandys daryti, ką treneriai liepia, tas pats ir buvo su... Tas pas buvo ir Olimpiakos, sakykime, prie trenerių ir jisai nieko neišsišokinėjo ir dirbo, sakykime, pilna jėga ir kiek matau per trenerio varžybas, matau, kad jisai daro lygiai tą patį, tai manau, kad tokie treneriai jam tikrai tinka. Ok, tai ką, Martino 10 žaidėjas? Jo, šiaip liko vienas geras centras, bet mano centrai bus abu labai panašus, tai... Bet vis tiek aš jį turiu paimti, nes nieks jo nepaėmė ir aš imu Ante Tomičių. Mano galva tikrai vienas geresnių centrų tuo laiku. Su įspūdingais užbaigimais, su tikrai puikiu žaidimu po krepšiu ir manau, kad man tinka. Nors gal reikėtų kažkokio biškį kitokio centro, bet vieną buvau nusižiūrėjęs, gal dar liks. Neliks, Martynai. Žinau, kad tau reikia. A, Janį Borus imsi. Jo, paaiškinsiu tai pasirinkimą. Turiu Heinzą, turiu Dunstoną. Tokie gynybiniai centriukai. Noriu visai kitokio plano. Rinkausi tarp jo, tarp Borusio ir Erazemo Lorbeko, bet kreipiu dėmesį į komandos mikroklimatą. Tai mano komandoje jau yra... Du graikai, Printezis ir Diamantidis, tai manau, kad Borusis dėl to turėtų neblogai čia jaustis. Kitas dalykas, Borusis 15-16 su Kaka Laboral ėjo į finalo ketvertą. Kaip žinot, Kaka Laboral nėra tokia jau dažna finalo ketverto dalyvė, tai 15 taškų, 9 reboundai, 2 stylai, 21 naudingumo balas, 39% trajakai. Tai va toks va, Janis Borusis į mano kolektyvą, kaip trečias vidurio polėjas komandai. Jo, Borusis pas mane būtų iš karto po tavęs ėjęs, nes irgi reikėtų tokio vidurio polėjo metančio. Bet dabar tuomet nesirenku vidurio polėjo, renkuosi atakuojantį gynėją, labai ilgai galvoju apie Emirą Predlicį, kuris sezoną vienas sužaidė Fenerbahce ir tuomet dingo visiškai 2,6 metrų gynėjas, bet vis tiek nesirenku jo, nes
pagalvojau, kad pas mane gal trūksta tokio išreiksto lyderio, kuris lemiamų metų galėtų imtis iniciatyvos, yra Wanamakeris, tai norėčiau dar vieną tokį turėti, kad būtų ramu paskutinėm minutėm, tai renkuosi jau apkalbėtą Igorį Rakočevičių, 10-11 Anadolu Efes, Alfonso Fordo apdovanojimas, 17,2 taško vidurkis, 44% tritaškių. Paskutinis turbūt tuomet buvo jau toks aukščiausiam lygi sezonas prieš karjeros pabaigą, tikrai fenomenalus žaidėjas, puikiai verždavosi, puikus snaiperis, tai su man jie tokio čiuginėjo vietą Rakočevičius atvyksa šalia Kerovo. Toks įvairesnis, kitokius judesius krepšinio turintis skilsus negu Kerovas, tai du skirtingi tokio gynėjai. Jo, pagaliau. Aš tik dėl Borusio noriu pasitaisyti ne du stilo, o du ir dvidešimtosios rezultatyvaus perdaimo. Vieną kamuolį perindavo Borusis per rungtynės. Ir tarp kitko, dar prie Borusio per 25 minutės, kas labai toks trumpas laikas tiek nuveikti, 21 naudingumo balą surinkti. Gerai, bet Rakoševičius ačiū Dievui, nes jau tikrai buvo neramu. Gerai, aš tada toliau irgi renkuosi aukštaugį. Šiaip dar truputėlį sugrįžtant vat, prie Martino pasirinkimo, ar ne, būdu tokie vidurio puolėjai, Kirstičius, Tomičius. Mes čia vis kalbam, ar tokie centrai dabartiniam krepšiniui, ar jie dar turi tokią svarbią rolę, ar čia nebuvo, kad 10 metų atgal jie dar žaisdavo, o dabar jau vis ta mada ateina, kad turi būti žemesni centrai. Jo, bet aš sutinku visiškai su tuo, ta prasme, nesutinku, kad tokiem centram visiškai nebėra ką veikti krepšinį, bet aišku, eina krepšinis, eina į tą ir mes netgi su žaidėjais būna, kalbamės tarpusai, žiūrint, kaip viskas vyksta NBA, nes tiek, o kažkurio laiko viskas ateina į Europą visos tendencijos, tai mes netgi jau pradam juokauti, kad nebeliks pozicijų. Tiesiog, tu būsi žaidėjas, eisi ir žaisi, tave kažkaip sudėliojas, ta prasme, aišku, čia juoko forma, mes taip sakom, kad tos pozicijos galbūt išliks, bet dabar pasakykit, kai kurie žaidėjai gali žaisti, anksčiau buvo kosmosas, kad žaidžia per dvi pozicijas, dabar kai kurie žaidėjai žaidžia netgi per keturias jau pozicijas gali žaisti, nuo pirmo iki ketvirto, netgi iki penkto kai kurie. Tai aišku, kad krepšinis eina į tą pusę ir aišku, kad tokiem, sakykim, ne dideliem žmonėm, o dideliem lėtesniem žmonėm, sakykim, paimkim, yra didelių, kurie dabar jie visai kitaip dirba, galų gale tuos didelius visai kitaip treniruoja. Taip, mažiukai centrai yra labai populiaru dėl to, kad nes daug kas keičiasi su gynėjais pick and roll, nes paprasčiausiai kitaip nebeįmanoma apsiginti ir tada turi mažesnį mismečią, jeigu mažesnis centras, taip kad taip, krepšinis eina į tą pusę ir bet kadangi jūs jau išsirinkote ir pats gal biškį pražiapsovo pasimti kokį nors vieną kitokio stiliaus centrą, tai tiesiog Ante Tomičius pasirodė geriausias variantas tų, kas iš to liko. Jo, nes aš dabar irgi renkuosi centrą ir šiaip pas mane tas pats, pas mane nei Veselis, nei Fischeris nemeta iš toliau, bet aš tada vis tiek irgi metančių tokių gal variantų yra, bet jie yra neįdomus, aš dar noriu bent paskutiniais dviem šaukimais paimti įdomesnių žaidėjus, arba bent vieną įdomų žaidėją, tikrai charakterį neįlinį ir mano 11 šaukimas yra centriukas, per šį laikotarpį turėjęs vienus įspūdingus metus, po kurio išvyko į NBA. Boban Marjanovič, 14-15 metų ir viena zviesda po 16 taškų rinko, po 10, beveik 11 kambolių. Žaidėjas, kurio karjeros kreivė turbūt yra viena neįtikinamesnių. Atrodo, kad jisai prasimals tokio B lygio komandose ir apie NBA toli gražu nebus galima kalbėti. Galiausiai jisai išvažiavo į NBA. Tas kontraktas, jo antras, kiek 25 milijonai, kažkas tokia, jeigu nekristų, tikrai nemaži pinigai ir jisai visgi uždirbo tos pinigus. Tai, sakau, toks pat galbūt centras kokie kiti, bet kadangi jau kalbėjom, kad ir turi būti smagus žmonės, o pas mane komandoje tikrai tų smagių žaidėjų ne vienas yra, tai Bobanas čia puikiai pritaptų su savo charakteriu. Frankensteinas. Kažkiek. Bobana yra viena, niekada, kaip tai prisimenu Bobaną, visą laiką prisimenu, kai jis buvo Žalgirį. Ir visą laiką prisimenu, kai jie gynėsi zoną 1-3-1 ir jisai stovėjo pačiam viršui, ta prasme, ir dengi gynėjus. Tai to vaizdo turbūt niekada nepamiršiu. Čia jam taip sustatė? Jo, tiesiog jisai gynėsi, nes kadangi buvo 1-3-1, kuo realiai dabar niekas nebesikina šiais laikais tokią zoną,
ir jisai buvo pačiam viršui ir buvo tiesiog kosmosas, tiesiog negali, realiai įsidengia du gynėjus ir tu sunkiai gali papasuoti, nes jisai toks didelis atsistojęs vos ne baudos ir jis tave dengia, ta prasme, dengia du mažiukus, tai buvo tikrai šokas ir nepamenu, kaip viskas baigėsi, bet atsimenu tą vaizdą, kad tiesiog pasuoti vienas kitam, o ten stovi Bobanas, tai tikrai spaudingas vaizdas buvo. Kaip ten Simas Galdi, kas sakė, kad trenerį aš jo nepastumsiu, ką aš jam galiu padaryti kažką tai, ne? Jo, aš tas skaičiau kažkur. Gerai, nu ką, Martynai, tavo 11-as. Tai aš turbūt imu, aš čia kažką praleidau, nes pas Jono Mykolo užsirašiau tik 10 žaidėjų. Nepaminėjau, užsirašiau, ką pašaukė į ketvirtą poziciją nuo suolo. Luigi Datome nuo suolo. Ai, o į trečią, nu, į trečią poziciją tada? Kronoslavas Simonas. Ai, Simonas, tašau. Ok, tai aš tada įmau į ketvirtą poziciją Dario Šaričių. Jau man buvo ir neramu, kad jo nieks nepakvies, nes man jis jau kaip į komandą jau ir nelabai reikia, kai yra Kirilenko ir Bielca, bet Šaričius tikrai prieš NBA man įspūdį labai didelį darė. Na, iš to, kas liko tuo laikotarpiu, kas žaidė, turbūt tikrai vienas iš geresnių žaidėjų, galima sakyti, ką nori, bet tikrai žaidė neblogai. Gerai, nu ir aš tada imu paskutinį savo krepšininką. Imu žaidėją, kuris pirmiausia irgi pasižymi puikia darbo etika, kitas dalykas yra puikus žaidėjas gynyboje, mano komanda turi geležinę gynybą, bet tikrai turi ką pasiūlyti šis krepšininkas puolime. Ir pasiūlė 2012-2013 sezone Vilniaus ryto atakuojantis gynėjas Renaldas Seibutis. 13 taškų, 4 atkovoti kamuoliai, vienas perimtas kamuolys, tai Renaldas Seibutis pas mane, aišku, žais atakuojančių gynėjų, bet mes žinom, kad reikalo esantis galėtų net ir atsistoti į Diamantidžio Raiso poziciją. Tai Renaldas Seibutis pas mano komandai tokioj, manau, kad geros emocinės būklės komandai jisai užbaigė sudėti. 12-13 metų, ar ne, teisingai išgirdau? Ne, Seibutį aš imu iš... Taip, atsiprašau, 12-13 jo. Vilniaus Lietuvos ryto atakuojantis gynėjas. Okay, man... Galėjau imti Domerkantą, galėjau imti Goodlocką, galėjau imti Sergio Jūlą, kuris beros... Sergio Pakviestas, taip? Pakviestas. Bet kuriuo atveju turbūt talentingesnių krepšininkų yra puolime. Bet vėl, žiūriu į charakterį ir į gynybą. Okay, mano paskutinis pasirinkimas irgi reikia man metančią vidurio polėją, Borusis paimtas, yra Lorbekas, bet Lorbekas, nežinau, jis man visą karjerą toks nelabai įdomus žaidėjas buvo, tai tokį spalvingesnį norisi komandoje turėti, tai renkuosi iš 15-16 sezono Fenerbahce 33 veteraną Pero Antičių, kuris tuomet turėjo specifinę užduotį, išmetė daug žymiai daugiau tritaškių negu dvitaškių, tuomet tą sezoną metė 83 tritaškius ir tik 51 dvitaškį, 8 taškų vidurkis, 4,5 kamalio, 8,5 naudingumo balo, tai Pero Antičius pas mane su specialia role, kai reikia pataikančių penketą, kai visi gali žaidėjai pataikyti, tai Antičius tokį penketą puikiai tinka, 3 kartų Eurolygos čempionas. Martynas gal turi kažką daugiau pridėti. Bet tu turi komandoje Rusijos krepšinio federacijos prezidentą, dabar turi ir Makedonijos krepšinio federacijos jo, prezidentą. Taip, diplomatus. Tai diplomatų komanda yra, bravo. Įspūdinga asmenybė, tikrai įspūdinga. Ir visų pirma, neįspūdinga žaidėjas, aišku, ir žaidėjas, sakykime, turėjo tikrai puikią karjerą, netgi nuvyko į NBA, kas atrodė kažkiek gal net ir keista, net ir man, kur aš jį pažįstu, bet asmenybė tikrai neįlinis kovotojas, neįlinis charakteris, neįlinis komandos draugas galų gale ir tikrai neįlinis krepšinio supratimas. Ir man jisai tikrai būtų top 5 žmonių, kuriuos sutiko per visą savo karjerą. Ir mes tikrai buvom geri draugai porą metų, sakykim, kurio žaidim kartu ir tikrai išskirtinė asmenybė. Matskai, tikrai smagus žmogelis toksai ir Makedonijai, tai labai, labai gerbiamas. Ar dažnai primindavo jisai tą mūsų žaizdą 2011 metų? Tai jisai jam čia didžiausias laimėjimas, taip sakant, ir visą laiką sakydavo, kad, nu kaip, juokais aš sakydavo, kad va, atvažiavom su Bo, nuėjom į vieną barą Vilniuje ir aplošėm pusę Europos, tai, nu jie tokie būdavo, toks buvo stilius, tai taip šnekėdavo, taip darydavo, nu, ir negali pikt, nes taip ir padarė, tai, o jeigu tokia tiesa, tai taip yra.
Bet ten apie, buvo tais metais ten legendos klandė, kad jisai būdavo visiškas MVP už aikštelės ribų ir to pačiu ateidavo, padarydavo savo darbą ir ištempė komandą iki aukščiausių. Girdėjau nerealių istorijų, tai manau, kad girdėjau turbūt panašias istorijas kaip ir tu, tai aš girdėjau iš Pero, tai kuris buvo tuo metu su jo šalia, tai turbūt istorijos tokios patys ir nesiskirtų labai stipriai, tas tiesa taip ir aš daug esu girdėjęs istorijų panašių, sakykim, kaip viskas vyksta, bet apie Botem buvo tikrai legendos, kad ir be miego, ir po neįlinių naktų, ir panašiai, ir jis tiek ateidavo, apibėgdavo, ir dominuodavo, ir nebūdavo jam jokių problemų. Kažkas tokio, jau, kai tokie žaidėjai dar sugeba įrodinėti, aš nežinau, aš dar girdėjęs apie Serchijo Lulą tą patį kalbant, kad irgi sako, neįlinė sveikato žmogus, nesuprasi, kaip jisai gali irgi dalyvaudamas taip stipriai kažkur paskui ateiti tuos gamevinerius mesti užsimerkęs. Kai žaidžiau Ispanijoje, tai prisiklausiau legendų, žinok, panašiai kaip ir apie Boma Kalemą iš Pero. Tai tikrai tiesa, tos legendos, aišku, kažkiek žmonės perdeda, bet neatsiranda iš nieko. Tai dėl, kad Ispanija yra vienas iš tų veikėjų, kuris nepraleis progos nuėti kažkur out į miestą ar panašiai ir vis tiek kitą dieną ateis. Įmes 20 oro lygo ir 25 nusilenks ir grįš vėl į kažkokį restoraną ar barą, sakykim. Tai aišku, tų istorijų visokių yra, ir kuriuose yra ir tiesos, aišku. Per tai mautą, dėl to Red Bull ir geria. Ispanijoje aš pamenu šiaip, mes kai lankėm Martynį tave su Adu, kai jūs Saragosą žaidėte, simnu pasakojai, kad treniruočių stovykloj treneriukas ar ne per pietus atsineša irgi vyno butelį. Išlenkite vyno butelį, lik niekur nieko. Jo, ten jiems yra visiškai kita kultūra. Jie tai žiūri visai kitaip. Ypatingai į vyną. Bet pas juos yra kitaip. Pas mus, jeigu išgersi vyno butelį, užsakysi kažką stipriau, o pas juos išgeria vyno butelį ir baigėsi toks gerimas. Tai dėl to ir kultūras ir skiriasi. Pas mus po vyno butelį. Kalbant apie tai, kur gerimas nesibaigia, tai Prienuose kaip ten reikalai? Tai nežinau, kodėl tu manęs klausi. Sakau, turbūt irgi buvo gera patirtis tokia, ne, gyvenimo? Prienuose buvo patirtis, jo. Ar gero gyvenimo, nežinau, bet patirtis buvo. Įdomi, ne? Įdomi, jo. Nu ką, gerai, keliaujam toliau, ar ne? Tai Karolis su Jonu jau pilnai užsidarė, man liko paskutinis žaidėjas. Šiaip gal net keista, kad jis nebuvo pasirinktas, bet... Tai irgi vienas iš CSKA toks didžiulių pergalių kalvių ir, sakyčiau, gal visai smagu, kad 12 šaukimų galima dar tokį žaidėją pasikviesti. Corey Higginsas, 15-16 metų aš jį įmu tos čempioniškos komandos. Turbūt ypatingai vertinamas dėl savo darbo gynyboje, kur toks irgi gali būti klijuojantį žaidėjas. Čia tuomet pirmas sezonas CSKA buvo, jis dar tuomet toksai nebuvo kažkoks labai ryškus žaidėjas, kaip čia pastaraisiais metais tapo. Nu, užsimerksim ir apsimesim, kad čia tas, kuris paskui tapo geras. Bet Jonai, bet tu esi totalus aferistas. Pasėmiau Bobby, kurį irgi žmonės. Jo. Tai apskritai pasiema jame veselį, pasakoja, kad pataiko baudas. Pasiema dabar, sluką pasiema, supranti, dar nieko gero nepadarysi, bet visi jums balsuos, nes Lukas ten... Prieš tai Sabonius į penketą sudeda kartu. Ta prasme, nu, koks vis dėlto tas jis. Yra kaip yra. Gerai, važiuojam ir užsidarom su Martino paskutiniu pasirinkimu. Yra keli variantai, toj sekundį ir apsisprendžiu ir... Nu, aš galvoju, gal pats norėtum į tokią komandėlę, ne? Ką jau 12 žaidėjas jau... Ne, savęsgi nešauksi. Gerai, aš imu Metiką, aš imu Metą Lodžetskį. Porą metų olimpiatose. Man jis laik patiko, aš jį pirmą kartą pamačiau, kai jis žaidė už belgų rinktinę ir paliko tikrai gero Metiko reputacija, kiek girdėjau, neblogą asmenybę ir manau, kad Metiko vis laiką komandai yra pliusas. Tai aš turbūt uždarau su juo.
Nu, galim pasižiūrėti, kas liko laisvi, ar paskui jau kada visi pasidarysim keitimus, jeigu dar jų darysim. Nu jo, ar dar kažkas kažką nori pakeisti. Aš nežinau, to galim dar pajungti, ar ne. Pasižiūrim. Komandos atrodo, kad prisiminti. Mhm. Kad tai, va, po bendraties, bendraties nesisako. Taip, nesisako. Martynas šiaip nesakydavo metų, kurie, bet aš vis tiek čia surašydavau tuos metus daugmaž pagal geriausius sezonus, kiekvieno žaidėjo. Tai jeigu staigi prabėgant, Lulas, Panulis, Fernandesas, Mirotičius, Kirstičius starto penkete, Makalebas, Dileiniai, Papanikolau, Hrepa, Tomičius, Lažeski ir Šaričius nuo suolo. Toliau pas mane starto penkete Teodosičius, Dekolo, Vimsas, Teletovičius, Veseli. Kyla nuo suolos Lukas, Langfordas, Simonas, Datomi, Fischeris, Higginsas ir Boban Marjanovič. Slekšo starto penkete Rodrygės, Kerol, Kirilenko, Bielis, Audo, nuo suolos Otoranski, Rokočevič, Smitas, Jankūnas, Jonas, Vonameikeris ir Antičius. Ir pas Karolį Dimantidis, Navaro, Bogdanovičius, Printezis, Heinzas, nuo suolo Raisas, Bogdanovičius, Eiconas, Načionė, Dansonas, Sibutis, Borusis. Borusis su Sibučiu gali sukeisti vietom. Nu, koks skirtumas čia? Smulkmena, nežinau, jeigu čia pagal keiti eiliškumą, ar ne? Ne, aš visur taip dėlioju, kad žinai, kad pirmiau, jeigu 11-as, tai gynėjas, o antras 12-as kaip aukštas. Gerai, nu ką, treneriukai pareina? Treneriukai, tai turbūt, gal renkamės priešingą eilę, ar ne? Jeigu Martynas buvo ketvirtas, tai jis dabar gali rinktis pirmas. Jo. Po komandai. O tai dėl treneriukų gal metam tiesiog, ar... Ne, o gal taip, padarom, sakau, tiesiog priešingą. Gerai. Yra nei kad čia buvo. Tai aš tada, man pasirinkimas labai paprastas. Aš nu Dušaną Ivkovičių ir žmogus laimėjo Eurolygą su komanda, su kuria niekas nesitikėjo, kad laimės. Ir pats buvo toj komandai ir mačiau, koks treneris, koks žmogus ir paliko tikrai begalinį įspūdį. Ir manau, kad šitai komandai tikrai puikiai tiktų. Galbūt žmonės ir galvoja, kad yra geresnių trenerių, gal ir, bet toks yra mano asmeninis, sakykime, toksai sprendimas ir pagarba, ir aš renkuosi jį. Čia dabar nesinai istorija pasirodė Marko Kešelis, kai papasakojo, kad Ivkovičius per pertrauką 11-12 finale visą laiką jis reikia tik ant spanulio, gali gal plačiau kažką. Tai nebuvo vienintelis atvejis, ta prasme, kai jis ant jo rėkė. Tai buvo, sakykime, vienas iš jo metodų, kaip pabudinti. Tiesą sakant, turbūt čia buvo metodas ne kiek pabudinti jį, o kiek pabudinti visą likusią komandą irgi. Tiesiog, kai tu matai, kaip treneris, sakykime, 10 minučių pertraukos metu, ar ten 7-8 minutės, daugiau nieko nesako, tai sako tavo geriausiam žaidėjui, kurį visi supranta, kad jis yra tavo geriausias žaidėjas, tai kitiem ir nieko nebereikia sakyti, ir kiti tiesiog išsižioja ir eina tarsi su kita energija ir visai kitaip žaidžia. Tai aš manau, kad jisai buvo tikrai vienas iš patingiausių trenerių apskritai, turbūt krepšinėje, kiek yra dirbę, ir jo tas supratimas toksai gilesnis su tokiais žaidimais, kuriuos aš manau, turbūt tik tai serbai ir turi, sakykime, tokio gilumo žaidimus, ir tai buvo tikrai daroma specialiai. Bet tas senoji Jugoslavijos mokykla buvo labai sunkias treniruotis pas jį. Pas jį buvo sunkias treniruotis iki naujų metų, sakykime, kol mes buvom ten nauja komanda, kol reikėjo viską daryti, ir to darbo buvo tikrai daug, po to, kai prasidėjo ten, sakykime, tos svarbesnės kovos, ir tada jau po truputį tie krūviai mažėjo, bet pradžioje iki naujų metų buvo tikrai daug krūvio ir dirbom tikrai daug. Kodėl jisai paskui nebeliko antrie metam ginti titulą? Aš kiek žinau, tai žmogus laimėjo Eurolygą, žmogus laimėjo Graikijos lygą po, man atrodo, po 15 metų pertraukos, ir tiesiog jo paprašė sumažinti atlyginimą. Ta prasme, kas yra, kiek aš žinau, aš nežinau, čia tiesa, bet aš manau, kad jisai, ta prasme, jisai norėjo tikrai likti, nes ką parodo, kad jis paskui dirbo Eurolygų, tai kaip ir viską pasako, kad jisai tikrai būtų likęs ir tiesiog. Taip, arba gal norėjo pasiimti graiką trenerį, nežinau, ką ir padarė, bet jeigu klausimėt mano nuomonės, kas net nebuvo arti, bet ir su to treneriu laimėjom Eurolygą, tai ar galima kaltinti juos, irgi neaišku. Va, čia man labai įdomu, tu sakai, net negalima lyginti Barcoko su Ivkovičiu, ne?
Čia, žinok, tamsime, čia, aišku, mano asmeninė nuomonė, vienas su manimi elgėsi vienai, kitas kitai, bet netgi numetus tą apie krepšinio supratimą ir vadovavimą ir reikalavimą ir panašiai, tai mano galva, tai net nebuvo arti. Tiesiog, jeigu tau taip atvirai, aš nemanau, kad Barzokas būtų padaręs tą, ką Ivkočius padarė metai prie, per Ivkočius metus. O kadangi jau buvo ta komanda susiformavusi ten su keliais pakeitimais ir įsigavo tą komandą, kuri jau buvo susižaidus ir visi buvo susiklyjavę, taip sakant, tai manau, kad ten buvo, nu, ne dvigubai lengviau, bet tikrai buvo gerokai lengviau, negu tą buvo padaryti. O yra tiesos, kad jisai treniruotės nelabai eina, ateina į rungtynės arba treniruotėse nelabai ką daro? Jisai ateina, nėra. Tame tiesos, ten buvo gal per kelias praleidęs, nežinau, ten dėl priežasčių, bet, nu, nėra toks, kaip vienas trenerių Lietuvoje, žinai, garsus, tai netokio stiliaus, bet būdavo, kad asistentas pravedė treniruotę ir būdavo nedažnai. Ir jisai turėjo tą, ką tikrai gerą turėjo, tai tą asistentą, kurį atsivedė Graiką, kurį jis tikrai pakontroliuodavo ir su žaidėjais pasikalbėdavo. Ir kas, manau, šiuolaikiniam krepšinį labai svarbu asistentas, kas prieš 10 metų, nemanau, kad buvo taip svarbu. Vat man čia irgi įdomu, nes Barzokas atrodo kaip žmogus, jeigu apie kalbėjimą šnekant, apie oratoristę, kuris sunkiai į akis žmonėm žiūri, kaip jisai su krepšininkais bendra kalba randa. Tai vat ir bendrauja, žiūri sieną ir sako tau, tai vat toks ir bendravimas, tai iš karto, aišku, kyla, nu, sakym, kaip nekyla tokios mintis, bet galvoju maždaug, kad aišku, negali net man žiūrėti į akis, Taip ir vyko, nu, bet ką. Taip ir atrodo. Šiaip taip ir atrodo. Labai įdomu. Bet ką parodė paskui rezultatai, man tai geriausias pavyzdys tų, kodėl sakau, kad jie visiškai kitokie, tai man yra, galiu pagrįsti, dėl ko aš taip galvoju. Nes kai laimėjom su Ivkočiumi Eurolygą ir grįžom į Pirėjų, aišku, buvo šėlsmas šventi, ten net nėra žodžių. Ir mes turėjom, atrodo, tą dieną laisvą, kai skridom ir dar vieną. Ir man paskui ten prasidėjo play-offai, Graikijos play-offai prasidėjo. Tai Ivkočius pamatęs, kaip mes pirmoji treniruotėje atrodom po tų, sakykim, dviejų laisvų ir po to Eurolygos laimėjimo, tai jisai mūsų tenai po 15 minučių iškeikė taip, kad mažai nepasirodė. O ir viskas grįžo, sakykim, į tas dėžes, atrodo, kad net nebūtume, kitą dieną jau visi atėjo, atrodo, kad net nebūtume tos Eurolygos. Na, kažkur pradingo Martynas. Lygos laimėjo, ko jis ir siekė, kad komanda nebūtų. Kad komanda laimėtų ir Graikijos lygą. O Barzokas, kai laimėjo Eurolygą, mes grįžom į Pirėjų po tų laisvų dienų ir toks jausmas, kad treneris dar labiau buvo atsipalaidavęs negu žaidėjai. Tai ko pasiekoje pralošėm finalus 3-0 su namų pranašumu. Tai man yra tas didžiausias pavyzdys ir didžiausias, sakykim, skirtumas, ką aš pajutau tarp jų. Stipru. Okay. Nu, jeigu aš dabar perinant prie mano pasirinkimo, tai aš turbūt rinksiuos trenerį, kuris per tą laikotarpį turbūt pateikė irgi vieną didesnių staigmenų, kai 14 metais Maccabi tapo čempionais, tai aš į savo šitą šutvę įdėčiau Deividą Blatą. Linksmas treneris. Kodėl linksmas? Nu, šiaip labai, labai charizmatiškas žmogus, kuris ne tik į kamerą bendrauja taip kaip atrodo, žiūrint prie televizorių, kad jisai linksmas, kad jisai nuoširdus, paprastas, tai jisai toksai visur, visą laiką. Dabar netgi tenka ne man tiesiogiai, bet kolegai su juo nemažai bendrauti, ten visokių tokių minčių yra. Tai tą patį sako, nu, nerealus pašnekovas, nerealus bičiulis, galima net suprasti, kodėl Kęstutis Kemzūra su juo tokie geri draugai, nes jis tiesiog, nu, žmogus, su kurio gera būti, gera draugauti, tai manau, kad tavo komandai toks veikėjas labai, okei. Okay. Bet kuriai komandai. Keliavim toliau, Lekšas. Jo, aš irgi galvoju apie Blatą, kad rinksiuos, jeigu Jonas nepasirinks, tai renkuosi kitą variantą, kitą dabartinį Maccabi trenerį Janis Vairopulus, kuris 11-12 štabe kartu dirbo su Jonu Kazlausku, treniravo Kirilenko, po to metus praleido Houstono Rockets, tai man imponuoja labai, kaip jisai geba greitai prisitaikyti prie situacijų, tai visas tas atvyko į Maccabi, atrodo, jau sugriuvusią komandą praėjusį sezoną, bet dar sugebėjo jisai su ja pasivyti tą nutolusią atkrintamųjų traukinį, nepateko atkrintamąsi šį sezoną, matom, kur nuo sezono pradžios, kaip jis vadovauja, kaip kokia tvirta komanda, nepaisant tiek legionierių, tai
pas mane, kai bus daug skirtingų valstybių žaidėjų, kratinys toks, tai manau, kad idealus variantas, kad juos apjungti visus Janis Viropų. Nu, super. Negaliu patikėti, kad aš galiu ketvirtų šaukimų pasimti Željko Obradovičių. Bet taip atsitiko, tai Željko Obradovičius 2011 su Dimitriu Diamantidžiu ir kompanija laimėjo Eurolygą. Pusė krepšininkų gerai pažįsta, nes juos pats yra treniravęs arba prieš juos daug kartų žaidęs, tai turbūt reikia turi visus sakyti gerai pažįsta. Nu, bet čia neįskirtinumas, bet apie Željko Obradovičių, kaip apie įskirtinumą, tai turbūt vieni dalyką galiu tik tai priminti, kad tai yra tituluočiausias treneris ir tiek žinių. Tai net ir tuo laiku jis buvo tokiu. Ja. Tai ką, tokie dvyliktukai turbūt tikrai toks įdomesnis, bent jau aš nežinau, kaip jum vyrukai, bet man tikrai buvo įdomiau, nei kad paskutiniu metu mes jau kalbėjom, kad galėjau reikia šitos reikalus ryšti, bet vat pridedam Martyną, kuris įneša visai kitokių spalvų, tokių istorijų iš vidaus apie žaidėjus kažkiek daugiau išgirsti, tai bent jau aš tai labai smagiai praleidau šitą laiką ir sužinojau kažką naujo. Ačiū labai, buvo tikrai labai įdomu. Ir už ką. Ačiū, kad pakvietė. Tai va, tai ką ir iki susimatymo, turbūt gal kažkada krepšinio aikštelėse, daug dieve, kad sugrįžtum. Gali būt, kai atidarys jau. Tai va, dėkui labai žiūrovam, patronam, kurie mus palaiko, remia, išaugo jūsų labai daug, ačiū dar kartelį ir iki susigirdėjimų artimiausių metų. Iki. Iki. Viso gero. Iki.